Sveiki pokalbį apie kokybę klausytojai. Šiandien mes kalbėsime apie priežastis, dėl kurių specialistai išeina iš darbo ir taip pat apie darbo kultūrą įmonėse. Šios klausimus mūsų uždavė mūsų klausytojai Evaldas ir Mapsai ir mes su Deimantu kurį laiką jau galvojam, ar galėtume turim pakankamai kompetencijos atsakyti iš tos klausimus ir laukiam to pašnekovo, kuris turėtų tas kompetencijos. Ir prieš 2 mėnesius dalyvau mokymuose, emocinio intelekto mokymuose, kuriuos vedė mūsų šios dienos pašnekovė Nameda Murzienė ir tenais gavau atsakymą į tos klausimus ir galvojau, reikėtų pasikviesti ir va čia mes turime Nameda pas mus tinklalaidį ir Nameda gal trumpai galėtumėt prisistatyti mūsų klausytojam. Mielai, iš tikrųjų, sveiki visi, mėly klausytojai, labai dėkoju, kad pasikvietėt, tikiu, kad būsiu naudinga. Na, aš pati pagal išsilavinimą su gydytoja, kartu visą gyvenimą norėjau būti gydytoja, bet paskui supratau, kad trūksta dar kažko, tai baigiau psichologijos magistrantūrą ir va šitie būdų išsilavinimai man labai padėjo dirbant darbą, kurį aš dabar dirbu ir kuris man dar vis labai patinka. Aš jau beveik 18 metų vedu mokymus emocinio intelekto srityje, konsultuoju, pati ir stoju kaip pranešėja, kaip lektorė. Ir mano visos ekspertinės sritys yra susijusios su emocinė kultūra. Ar tai būtų vidinė emocinė kultūra, tarpasmeninė emocinė kultūra, komunikacijoje. Ir visos tokios sritys, kur reikia sukurti tvarų, kokybišką emocinį ryšį, ar tai būtų vadovavimas, ar tai būtų tėvystė, beje, daug dirbu su ugdymo įstaiga, nes jau kur ten emocinė kultūra turi būti juvelyrinė. Bet visos šitos temos yra mano ekspertinės. Tai aš labai tikiu, kad šiandien kartu rasime įžvalgų, ką kiekvienas gali padaryti, kiekvienas komandos narys, kad emocinė kultūra būtų tokia vibruojanti, traukianti gerąją prasme, šviesi savo nuostatų požiūrių prasme, nes tai tiesiogiai lemia kiekvieno atskirai ir visos komandos efektyvumą, produktyvumą ir, aišku, pasitenkinimą darbų ir gyvenimu. Pasitenkinimas darbų yra labai svarbus dalykas, bet griebkim briedį už ragų, kaip sakant, ir eikim prie svarbiausio klausimo. Iš savo patirties gal galite pakomentuoti, dėl kokių priežasčių darbuotojai nusprendžia palikti darbą? Ir iš savo patirties, ir šiaip apskritai labai mėgstu remtis tyrimais, kad būtų viskas įrodyta ir pagrįsta, pati su matematikų tėvų vaikas, tai turi būti tikslu. Ir visai ruošdamas iš tam susitikimui taip pat radau naujausius tyrimus, kurie teigia praktiškai tą patį, ką ir prieš tai buvę, kad pagrindinė priežastis, dėl ko žmonės išeina iš darbo, yra toksinė atmosfera. Reiškia, demotivuojanti atmosfera komandai arba organizacijai. Ir tas toksiškumo intervalas, jisai gali apimti pačias grubiausias apraiškas, kaip patyčias arba persikėjimą. Ir lygiai taip pat visos organizacijos, pavyzdžiui, netiškas santykis su klientais, arba nesąžininga elgesi su klientais, arba darbdavio nesąžininga elgesi su darbuotojais. Ir tos toksiškos atmosferos, toksiškos kultūros atributų yra įvairių. Na, pavyzdžiui, nesąžiningas atlygis už darbą. Arba... Opi tema. Tikrai taip. Ir čia turime omeny nesąžiningas atlygis ne tik tai tas materialinis, bet ir nematerialinis. Pripažinimo stoka. Paprastai tas išsilieja į neteisybės jausmą ir žmonėm tas yra labai skausminga. Ypatingai, jeigu žmogus yra dar perfekcionistas, tai aš pati kaip sveikstanti perfekcionistė galiu pasakyti, kad neteisybės jausmas eina iki kaulų čiulpų, ar ne? Arba, pavyzdžiui, tas pats gandų, kažkokio paskalų kultūra, ar ne? O dar jeigu tai palaiko vadovas, tai kai tai tampa norma, nebejotinai. Dvigubų standartų kultūra, jeigu yra mėgiami ir nemėgiami komandai, paprastai... Tie, kurie mėgiami, jiems skiriama daugiau ir dėmesio, ir daugiau kažkokių galimybių suteikiama ar karjeros prasme, ar kažkokių naujų įgūdžių lavinimo prasme, mokymosi prasme. Ir jeigu yra dvigubų standartų kultūra, mes vėlgi turime emocinę įtampą komandai. Arba jeigu trūksta tiesiog grįžtamojo ryšio. Jeigu žmogus stokoja palaikančios bendruomenės, jeigu trūksta apskritai palaikymo komandai. Ne? Tai atsiranda toks jausmas, kad nu, esu čia toks, dal nežinau, ar čia reikalingas, ar aš čia dirbu gerai, ar aš čia esu pastebimas, ar aš čia svarbus, ar nesvarbi. Ir tada, aišku, tas vidinis jausmas, vidinė būsena, jinai kelia įtampą, jinai kelia nepastenkinimą, jinai kelia nerimą. Ir viena iš dažniausių priežasčių yra vis tik tai toksiška emocinė kultūra komandai. Tai kiek turi būti blogai emociškai, kad galbūt jau rekomenduotumėte žmogui palikti šitą darbo vietą, ar ne? Nes visi turime antrųjų pusių arba draugų, kurie paskambini, paklausi, kaip sekasi, arba sustinki, ir jis
labai daug skundžiasi darbu ir matosi, kad jam tikrai blogai tenais. Tai vat, kiek blogai yra dar, kiek kentėti darbą dar galima, ar ne? O kada jau reikia mesti jį? Kaip pamatuoti, ar ne? Nu, iš tikrųjų, man atrodo, kiekvieno žmogaus tas tolerancijos lygis yra skirtingas. Pradėkim nuo tokių žmonių, kurie iš tikrųjų yra išmokę būti aukos ir tirono santykiai. Paprastai, vat, kai yra toksiška kultūra, tas pats šeimoje, tas pats komandai, dažniausiai tai yra aukos tirono santykis. Ne? Ir kai jeigu darbuotojas yra tą išmokęs matyti kaip normą, čia aišku, auklėjimo rezultatas, tai tokioj komandai, kur yra toksiška atmosfera, jam tai gali būti įprasta, visiškai įprasta atmosfera. Ne? Ir tai nebus joks indikatorius žmogui keisti darbo. Tačiau tas siekiamybė, tas gerasis variantas, be abejo, bet koks toksiškos atmosferos, bet kokios apraiškos, jos zulina, vaizdžiai tariant, ir žmogaus resursus, emocinius, fizinius, ir aišku, ir pasitikėjimas savim, ir savigarba susviruoja, ir savivertė, ar ne. Tad man atrodo, kad pirmiausia, tai turbūt sutiksit, kiekvienam darbe, kiekvienam kažkokio darbiniai pozicijoje yra kažkas tokio, kas žmogui nepatinka. Nu, gali nepatikti kažkas, ne? Mažo kas, nu, gali nepatikti vadovas, gali nepatikti kažkoks darbo turinys, kažkokios tai funkcijos. Ne? Tai versle yra toks geras posakis, like it or lame it. Like it or lame it reiškia, kad kai yra kažkas, ko negali pakeisti, tai arba tu gali susitaikyti, arba, nu, zetai pridėtų, like it, or lame it, or leave it. Arba palik, ar ne? Tai man atrodo, pirmas tas klausimas, kurį reikėtų savo užduoti, kai jau sviruoja, ar jau dabar, ar dar ne, pirmiausia užduoti savo klausimą, žinai, ar tu gali tą pakeisti, kas nepatinka. Ir jeigu ne, tada galima prisiminti tą ramybės maldelę, kur sako, žinai, Dieve, suteik man ramybės, keisti to, ko aš negaliu pakeisti, drąsos keisti tai, ką aš galiu pakeisti ir išminties atskirti vieną nuo kito. Ne? Tai at, jeigu aš tikrai negaliu pakeisti, atsakymą jau turiu. Bet galbūt, tai kas man nepatinka, galbūt aš galiu pasikalbėti su kolegom, gal jie yra atradę būdą, kaip ten susitvarkyti su tuo, gal aš dar nežinau recepto. Arba pasikalbėti su vadovu apie tai, galbūt yra būdų, kaip pakeisti tai, kas nepatinka. Ne? Tačiau jeigu vis tik tai, nu, susitaikau ir išsprendžiu šitą klausimą ir lieku. Ne? Tai aišku, gali būti ir vat, kiti indikatoriai, kur jau reikėtų pagalvoti apie darbo keitimą. Ne? Ir visai neseniai vat, ruoždamas ir su šitam susitikimui, radau straipsnį, Harvard Business Review buvo išdėstytos 6 priežastis, kurios skatina išdegimą darbe. Ne? Ir išdegimas neveltojus yra apibūdinamas kaip ilgalaikis, prastai suvaldytas kasdienis stresas darbe. Ir simptomai, pastebėjus tokius simptomus, aš paskui prisiminsiu tas priežastis, kurios buvo išvardintos, bet tokie simptomai kaip tas pas, pavyzdžiui, dienos pabaigoje, visos priklausomybės. Va, dienos pabaigoje grįžau namo, jaučiu įtampą, susikaupusią, nepasitenkinimą, susikaupusią psichologinį nuovargį. Vienas iš dažniausių būdų, vyno taurė, ne, pas lengviausiai pasiekiamas anksiolitikas. Tai atrodo, tai nerimas nuslūksta ir pasitikėjimo daugiau, ir aš, problemos yra mažesnės. Noriu pertraukti, taip. Kas yra anksiolitikas? Anksiolitikas tai yra toks medikamentas, kurio dėka mažėja nerimas. Truputėlį pablunka emocinė reakcija, mažėja nerimas ir tada taip kažkaip tai žmogus atsistato ir, sakau, problemos mažesnės atrodo ir trumpalaikiai perspektyvoje lyg tai situacija pagerėja, ar ne? Bet aišku, paskui viskas grįžta bumerangu. Arba ta pati priklausomybė apsipirkinėjimas. Va, žinot, būna kartais toks savęs gailėjimo sensas, nu, užeina, dieva žino, neįvertintai jaučiuosi, ar ne? Ir va taip pat tai impulsų kontrolė silpna, tai kažką taip pasigerinu savo gyvenimą, nusipirku kažką. Aš sakau visą laimę, kad paskui yra 2 savaičių grąžinimo terminas. bet tą momentą yra kažkaip tai geriau, ar ne? Tai vat, jau ženklas. Arba tas pats psichosomatika. Vat, jeigu turim tokių ženklų, psichosomatika tai yra, kai ligos priežastis, simptomų, net ne ligos, o simptomų priežastis yra ne kažkokios objektyvios priežastis, bet neišnaviguotos emocijos, vat, tas susikaupęs emocinis krūvis. Ir vat, mes su jumis dabar šnekame, tuo pat metu Vilniaus poliklinikose ir visos Lietuvos poliklinikose 30% žmonių, kurie ieško savo ligos, nes jiems skauda, jiems elementariai skauda širdies plotė, arba vat, yra šokinėjantys sanarių skausmai arba kažkokio nevirškina. Ne? Aš turėjau šitą, kada turėjau problemų su virškinimu žarnyne ir ėjau ilgai pas daktarus ir
nieko nenustatė, viskas su manim gerai ir pasitaisė tik tai pakeitus gyvenime kai kurios dalykus, kurie kėlė stresą. Va būtent, gyvas pavyzdys. Bet apie 30% žmonių neras jokios lygos, jokie laboratoriniai tyrimai neparodys, jokie instrumentiniai, jokių objektyvių indikatorių nebus, nes priežastis yra neišnaviguotas susikaupusios emocijos. Ne, tai... Arba, pavyzdžiui, tie patys peršalimo padažnėjai epizodai, nes stresas, įtampa tokia susikaupusi, jinai tiesiogiai kenkia į slopiną imuninę sistemą. Bet pastebėjus tokius simptomus, jau reikėtų padidinti budrumo lygį. Ir aišku, tos vat, mano minėtos priežastys, kurios, reiškia, faktoriai, priežastys darbe, kurios veda darbuotojus išdegimo sindromo link, ar ne, jos gali būti ir yra lengvai atpažįstamos darbe. Nu, pavyzdžiui, viena iš jų buvo paminėta, kad tai yra toks netolygus darbo krūvis. Tai nereiškia, kad darbo krūvis turėtų būti kažkoks nuosaikus ir nedidelis. Ne, kalbu apie tai, darbo krūvis pats iš savęs gali būti didelės apimties, bet jeigu jis yra toks pulsuojantis, jeigu tu niekad nežinai, vat, koks šiandien bus force majoras, jeigu yra toks jausmas, kad, nu, pavyzdžiui, pagalvokit, kiek dienos laiko, sakykime jūs, kiek jūs kontroliuojat, kiek yra jūsų kontrolės zonai. Nu, maždaug, iš 100% darbo laiko, kiek jūs kontroliuojat? Yra momentai life cycle, tai kai yra toli iki releaso, tai kontroliuoju daugiau, nes yra procesas, mes įsekam, bet aplink releasą, kada yra svarbu ir klaidų kaina didelė, arba po releaso, kada tu, nu, mes aišku tikimės, kad visas klaidas pagavom, bet visai būna produkcijai, tai ten, jeigu produkcija staiga nulūžo, viskas, visi planai pro langą, fokusuojamės į problemą ir tada būna didelis tas. Štai kas dvi savaitės, ne, pas jūs yra tie, nes išleidžiate produkciją, kas nauja versija. Pas mus kas mėnesį, bet, jo, bet... Bet yra vis tiek kažkokia tendencija, ne, kažkoks cikliškumas, sakykim, tai. Nu, pavyzdžiui, sakyčiau, 3 savaitės ramu ir tada savaitė kokia truputį jau... Jinai gal nerami, gal rami. Aišku, kažkada buvau vadovu, tai... Kaip komandos nariai yra blogai, taip ir tavo diena yra kitokia. Vienas susirgo, vieno vaikai susirgo, jis negali ateiti, jis žadėjo kažką padaryti, nepadarė. Tai ten buvo daug mažiau pastovų ir man buvo per sunku, sakykime, taip. Tikrai taip, tas force majeure lygis didesnis ar mažesnis, jis yra kiekvieno mūsų gyvenime. Ne? Bet jeigu darbuotojo kasdienybėj yra tokie dar nenuoseklus paties vadovo sprendimai ir darbuotojas tiesiog atakuojamas tokiom force majeuriniam darbo lavinom, tai yra viena iš priežasčių, dėl ko darbuotojai juda išdegimo sindromo link. Labai puikiai štai įsivaizduoju čia kaip... yra terminas, kažkada skaičiau tokį... blogo įrašą, kur kaip tik aiškina skirtumus tarp šitų darbo rūšių. Jos turėjo pavadinimą, dabar neprisimenu, bet iš esmės tie, kurie dirba suporte arba skambučių centre, kur nežinai, kada kas nulūš, tai jų darbo krūvis yra, turi būti mažesnis ir, man atrodo, skaičius turėjo būti 60%. Tarkim, jeigu aš dirbu 8 valandas per dieną, tai 4 valandos turėtų arba mažiau netgi būtų mano darbo suplanuota. Ir turi būti palikta to laiko toms problemom. Ir jeigu problemų nėra, tai nereiškia, kad darbas padidėja. Nes tiesiog dėl to, kad darbas nepastovus, jo turi būti mažiau. Ir jeigu tai yra suprasta ir įvertinama, tie žmonės neperdega. Ir kitu atveju, kur yra žmonės, kuriems viskas aišku ir suplanuota, ar ne, tai jie gali dirbti visas 8 valandas ir jiems bus lengviau. Ir jiems tada bus sunku, kada darbo, jeigu staiga nėra. Tikrai tai. Tikrai taip. Arba dar kita priežastis, ta mūsų jau minėta teisingumo stoka, dabar prisiminiau tokį epizodą, turėjau susitikimą su vadovų grupė ir ten laukiam, kol visi vadovai susirinks. Ir vienas dalinasi savo patirtim iš, va tik, kad turėjo, reiškia, darbo pokalbį su kandidatu. Ir sako, nu jūs įsivaizduojat, nu vat jaunas toks kandidatas, nu, toks atrodo ir kompetencijas turi viską. Ir aš jo klausiu, sako, tai kodėl tu išėjai iš tos kompanijos, nu, prieš tai buvusios. Jis man sako, dėl to, kad man nedavė ženkliuko. Nu, kas per kartą? Nu, vat negavo kažkokio tai ženkliuko, reiškia, ir susibėsino. Ir aš galvoju, rimtai, ar jūs iš tikrųjų galvojat, kad žmonės dėl to, kad negavo ženkliuko, išėjo? Ne? Ne dėl ženkliuko paties, bet greičiausiai dėl to, kad nesijautė įvertintas. Arba galbūt iš tikrųjų žmogus nebuvo vertas to įvertinimo, bet jam niekas nepaaiškino, ką tu turi padaryti, kad tu gautum tą ženkliuką. Ne? Tai tas neteisybės jausmas yra labai, labai stiprus faktorius skatinantis žmogų keisti. Bet negavo ženkliuko, tai
reiškia negauti ženkliuko jam emociškai buvo taip, tokią stiprią emociją, tikriausiai pyktį sukėlė, nes privertė jį veikti, kad jisai sakė, viskas, aš dabar ne tai, kad vat, padaviau prašymą, aš eisiu, susirasiu kitą darbą, aš padarysiu dabar su savo darbus gerai ir išeisiu, ir jūs gailėsit, kad išėjau. Tai tu įsivaizduoji, kiek tai turėjo, kiek turėjo tai sukelti, kad taip užmotyvuotų žmogų. Bet gal čia ir kita problema yra, kur mes tiesiog per daug simplifikuojam ir mes nežinom, gerai, negavo ženkliuko, bet galbūt situacija buvo tokia, kad jisai, tarkim, tas ženkliukas reiškia, kad jisai metų darbuotojas. Jis visus metus gerai dirbo, bet gavo tas, kuris tinginiavo, bet labiau geriau su vadovu, pavyzdžiui, sutarė. Ir man tai būtų irgi labai gera priežastis. Nu, tiesiog nesąžininga, ar aš turiu nesistengti dėl to, nes neverta, vis tiek jau kažkas kitas gausi, tai aš geriau išeisiu kitą įmonę, kur aš galiu stengtis ir būsiu vertintas. Taip. Arba, pavyzdžiui, yra kokia nors skirtinga komanda, įmonė, organizacija, kuri turi, tarkim, ir IT, ir kokį kitą skyrių, ne, ir čia sako dabar, nu, sugalvoja kažkokią progą, ten kažką padarysi, gausi ten, nu, kažką, tarkim, ir staiga, nu, sulauki savo progos, ten ateini, ir tavo dovana yra ženkliai mažesnė, nes tu nedirbi tam labiau patraukliam skyriuje. Nu, tai reiškia, ne tavęs nevertina, tavo skyriaus nevertina. Tai irgi yra toks sunkiau. Yra tokie, atrodo, maži epizodai, bet jie stipriai kerta per pasitikėjimą. Apskritai, per tą pamatinį pasitikėjimą. Per skaidrumą komunikacijai. Ne? Per atvirumą, per drąsą būti tikru, būti savim. Žmogus investavo, dėjo save ir prašau, voilà, atėjo momentas ir pasirodo, galbūt jeigu dar komandai, pavyzdžiui, yra palaikoma idėjų savinimuose, nuopelnų savinimosi kultūra. Ne? Gavo tas, kuris, kaip jūs minėjote, Nikolajau, arčiau vadovo. Arba tas toks liubimčikas, kuris labiau patinka, kuris sauriolę vaikšto. Dėl įvairių priežasčių. Ar ne? Taip, tai tas neteisybės jausmas yra labai, labai gilus dalykas. Ne? Arba taip pat buvo įvertinta vienas iš faktorių, kaip grįžtamojo ryšio ir tos gerosios kontrolės, reiškia, buvimo šalia stoka. Jeigu komandai stokojama grįžtamojo ryšio ir yra vienos krypties eismas, beje, tai irgi yra vienas iš indikatorių, kai kalbam apie toksinę kultūrą. Reiškia, tas egocentruotas vadovo elgesys. Vienos krypties eismu, pasakiau, ir mano nuomonė yra eusia. Iškart prisiminiau. Kažkas pažįstama, ar ne? Taip. Yra buvę. Taip, tai atsistokim tada į to darbuotojo mokasinus. Ir labai tikėtina, kad atsiranda tas momentas, jeigu, nežinau, ar aš čia reikalingas, ar aš nereikalingas, ar aš čia gerų kelių einu, ar aš atitinku lūkesčius. Ne, ir toks vieniša planeta. Kam čia man sakyti, kad yra negerai, visi žino ir vis tiek bus ignoruojama ir vis tiek eisim daryti. Ne? Tai demotyvuoja. Čia galbūt žmonėm, kurie nori kažko pasiekti, bet yra tokie, kurie tiesiog ateina ir man, aš tiesiog noriu dirbti. Ir noriu be streso, be didelių iššūkių, man, aš noriu būti tiesiog, vat, 8 valandas dirbti, uždaryt duris ir išeiti savo gyvenimą. Tai galbūt tokiem visai gerai, jeigu jiems tinka tos sąlygos. O tiem, kuriem reikia prisipažinimo, reikia va to daugiau negu tik tai, tarkim, darbo užmokesčio, tai jiems yra sunkiau tokiuose sąlygose dirbti. Bet jie galbūt yra net ir geresni darbuotojai, kuriuos reikėtų labiau stengtis išlaikyti, nes jie galbūt gali padaryti daugiau negu kiti. Gali taip pasirodyti, Nikolai, bet aš jau klausau paties ir sėk manau, kad žmonės yra, mes esam nuo būsenos priklausomi, tiesa? Bet jeigu mes jaučiamės gerai, mes daug padarysim. Ta pati atmosfera komandoje, jinai gali būti nebūtinai toksiška, jinai gali būti neutrali. Ne? Vat kaip ir pats minėjai, nu atėjau, padariau savo, per susirinkimą, tokia blankuma, nu pasitarėm tam vat loginiam lygmenį, tu tą, darom, bet nėra tos energijos tokios, ar ne? Ir dar daugiau, tokioje atmosferai nėra sėkmės pojūčio, nėra sėkmingo žmogaus pojūčio. O tyrimais yra nustatyta, kad pats stipriausias motyvacinis veiksnys ir beje skatinantis likti komandai yra sėkmingo žmogaus pojūtis. Ir jeigu darbuotojas gauna iš vadovo tą patį grįžtamą į ryšį, palaikymą, ugdymą ir jaučia, kad ta žmogus arba kolega komunikacijai nori, kad aš būčiau sėkmingas. Siekia, yra geranoriškas, yra tas ir kilnumo, ir dosnumo motyvas. Čia, aš noriu, kad tu būtum sėkmingas. Vat tada atsiranda ir papildoma ta arklio jėga ne, ir pasitenkinimas ir savo pasiektų darbo ir komandos rezultatais. Bet sunku šitą suteikti, aš dabar prisimenu, ar ne, aš tarkim turėjau jaunus specialistus, kurios, nu, mokini, tai jiems pasakai menkiausią žodį, jie taip apsidžiaugia ir eina
su tokia energija visko daryti. Ir yra žmonių, kurie daug metų dirba ir jie matyti jau nebetiki. Ir tu jiems lygiai, nu, taip pat sakai, jokio efekto, ten neatsiranda jėgų pasi. Tai yra tokie, atrodo, kad jie jau kaip nuvaryti arkliai, ar ne, duoktų jiem, ar bizūną, ar morkais. Savo žingsnių eina toks. Ir jeigu mes įlystumėme šitą situaciją, kaip jums atrodo, o kaip susiformuoja tokia reakcija, kad jūs sakot, nu, ar taip, ar taip, tokie atrodo užsiblokavę, atrodo nejautrus, negirdi. Nu, tai matyt, turėjo būti kurį laiką labai blogai, kad tokią storą skūrą užsiauginai. Nu, būtent. Kažkaip žmonės išmoko negirdėti. Išgyventi. Tiesa, išgyventi. Negyventi, o išgyventi. Išbūti darbe. Ir aišku, jeigu žmonės įpratė, kad tos palaikymo kultūros, apskritai mūsų lietuvių komunikacijoje palaikymo kultūros galėtų būti daugiau. Galėtų. Ir šeimose, ir organizacijose, vėlgi remiuosi Harvardo profesūros tyrimais, jie nustatė, kad jeigu vieną neigiamą grįžtamą į ryšį žmogaus atžvilgiu, atsveria 4 palaikymo epizodai. Kaip paskatinimas, padrasinimas, tas pats ugdymas. Aš noriu, kad tu būtum sėkmingas. Aišku, vienas prie 4 neužtenka. Žmogaus optimizmas. Tai vienas prie 4 yra tik nulis. Ne. Žmogaus optimizmas ir vidinė motyvacija neauga. Jeigu mes norim, kad žmonės būtų užsiturbinę, būtų, vat, siektų geriausio savo įmanomos versijos, santykis turėtų būti 1:8. Iškai vieną neigiamą grįžtamą ryšį turi atsvert 8 palaikymo epizodai. Ir ne šiaip, pasirodo, dar pagal kartas yra nustatyta, kad ne bet kaip, pavyzdžiui, Zetui pasakyt, kad tu padarai kažką tai gerai. Realiai praktiškai radarai nesureagavo. Zetams grįžtamajam ryšį turi skambėti prasmė. Tai, ką tu darai, yra prasminga. Tai, tu, kai tą padarysi, naudą gausi tu, kolega, komanda, klientas ir taip toliau. Arba tam pačiam perfekcionistui, jeigu turit komandai tokių žmonių, pasakyti perfekcionistui, kad tu gerai padarėti, praktiškai praleisti progą patylėti. Nes perfekcionistai išgirsta kažką išskirtinio. Jeigu jam pasakai, žinai, tu nerealiai gera idėja, arba tu absoliutus nestandartas, ne? Niekas nebūtų sugalvojęs. Bet tada gal pramuš, bet nebūtinai. Tai vat aš vedu prie to, kad tos palaikymo kultūros jos galėtų būti daugiau ir tie tokie jau, kurie užsiauginę odą, kaip jūs sakot, jie tiesiog išmoko, taip įprato savo ego, taip kažkaip apsaugoti su tą odą, bet tai nereiškia, kad jiems nuoširdus komplimentas pasakytas arba tokia nuoširdi palaikanti kažkokia nata, kad jie nesureaguos, jie sureaguos. Tik tai galbūt prieš tai buvo per daug tokių falšyvų. Žinai, tokių limonadinių. Jis matyti, kaip nesmarkiai reaguoja į kritiką, taip nesmarkiai reaguoja ir į pagyrimus. Gali būt ir dar įprotis pastebėjot būna, kai kurie žmonės, kai jiems pasakai kažką tai gero, jie sutrinka. Nes tai jiems yra neįprasta. Jie neįprasta, jie tiesiog auklėjimo toks rezultatas. Tačiau jeigu jiems pasakai kažką neigiamo, dar tokios grubios kritikos formą, bet tada viskas tvarko, bet tada žmogus sureaguoja. Ir atitinkamai atvirkščiai. Yra žmonių, kuriems, kai tik pasakai kažką teigiamo, tėve, žmogus sužydė. Ir tai gali būti neypatingai kažkas tai daug. Ne? Bet jeigu tik tai vaduodi grįžtamą į ryšį, žiūrėk, pakoreguok ten kažką, ar nuosatas, ar elgesi, blokas iš karto užsideda. Tai vat, gali būti ir įpročių klausimas. Aš manau, kad nemoku priimti komplimentų. Nes aš kažkaip nejaukiai jaučiuosi ir man kaip čia išeiti iš tos ačiū ir būna tas nejaukumo jausmas. Tai aš blogai buvau išauklėtas. Aš noriu, kad nors apkaltinti tėvus. Jeigu nori, tai jos gali už viską, žinok, raukti. Bet tu irgi turi vaikų, tai. Aš tikiu, kad jie galės mane kaltinti. Bet vat, yra toks momentas, tai man dabar ar kažkaip įmanoma man iš to išeiti, kad aš tikrai sugebėčiau priimti, nes galbūt žmonės pamato, kad aš nejaukiai jaučiuosi ir man gal nebeduosiu jam komplimentų daugiau, nes kažkaip nejaukiai situacija būna. Nu, čia vis tiek atsakomybė yra mūsų pačių. Tiesa, tik tai jeigu nejaukiai jaučiamės, tai ir patingai dar jeigu esam linkę į perfekcionizmą, tai perfekcionistams yra misija neįmanoma paprašyti pagalbos ir priimti teigiamą grįžtamą į ryšį. Ne? Tačiau tai, vis tik tai yra mūsų atsakomybė. Pasižiūrėti, iš tikrųjų, paieškoti argumentų, kodėl tas grįžtamasis, tas teigiamas ryšys yra vertingas, kuo jis yra atsvertas. Nu, iš tikrųjų, padariau gerai, padariau laiku, padariau taip, kaip iš manęs tikėjosi, padariau aukščiausiais įmanomais standartais, plus dar padariau papildomą mylę. Ne? Tai gal aš verta to komplimentu. Ne?
Pasižiūrėti per tą prizmę. Bet man dar būna toks jausmas, kad dabar aš turiu atgal iš karto. Tuo pat momentu turiu ir atgal, taip, ką čia sugalvoti. Tai yra labai natūralu. Natūralu, gerai. Tai yra natūralu, viskas su mumis tvarko. Ne, kai mes gaunam kažką tai malonaus, ar ne, ir mes iš tikrųjų vat, jaučiam tą tokią gerą injekciją, pasitenkinimo injekciją, nu, tas emociškai pareigoja. Atsiranda tokia gerai prasme emocinė skolelė. Nu, žiūrėk, žmogus pat investavo į santykį, ne? Ir norisi kažkaip gražinti tuo pačiu. Va dėl ko aš per mokymus, per konsultacijas, aš skatinu, nu, truputį daugiau, kiekvienas komunikacijų šeimoje, darbe, nu, truputį dažniau, vieni kitiem, pasakykim, kažką pelnyto, ne? Nes tokiu būdu, kas kaduosis ir gausis tas sniego gniušės efektas. Aš tai dar galvoju, vienas prie 8, ne, kad būtų pliusas. Ir dar reikia pasakyti kažką pelnyto. Iš kur gauti tiek pliusų? Tuo prasme, kaip reikia žiūrėti situaciją, kad tu tiek daug pliusų matytum. Ir jeigu aš tenais, nežinau, vakar, už vakar pagyriau už kažką, tai ar ne, nu, tarkim, vaiką pagyriau, kad ten pasidėjo savo daiktus į vietą, tai ir rytoj man girti už tai? Ar naujus sugalvoti? Ir kiek reikia turėti fantazijos, kad jos naujus galvoti? Iš kur man jų paimti? Na, man atrodo, kad čia... Ir dar autentiškus. Taip. Viskas turi būti komunikacija, iš tikrųjų, nuo širdo, autentiškas, skaidru. Man atrodo, čia yra pagrindinis atsakymas empatijos klausimas. Nes empatija, apie šiandien kalbama labai daug, empatija tai yra viena pagrindinio emocinio intelekto kompetencijų, bet gebėjimas užmegzti kokybišką emocinį ryšį. Ir empatijos pradžia yra gebėjimas perkelti dėmesį į kitą žmogų. Tiesiog matyti savo vaiką, matyti savo sutuoktinį, matyti kolegą, matyti vadovą, perkelti dėmesį, matyti. Kaip bet jie... matyti, tai nereiškia sakyti, aš tave matau. Ne, tai reiškia turėti to žmonės tiesiog akiploti, ne, iš savo psichologiniam akiploti. Ir kai aš perkeliu dėmesį, aš matau, kad tie žmonės daro kažką išskirtinio, kažką gero, kažką ypatingo, kažką, bet skūrė abipusę vertę. Ne. Nes jeigu dėmesys neperkeltas, jeigu aš pati savo svarbi ne, ir stoviu savo bokštį ir komunikuoju vieną kryptim, tai tada ir nepastebėsiu, ką kiti žmonės daro gerai. Tai man atrodo, čia yra pradžia. Vienas iš empatijos lavinimo pratimų, galbūt pasirodys naudingas, labai paprastas, bet nežinau, man tai buvo žiaurus iššūkis pačioj pradžioj. Keletą savaičių iš eilės, kiekvienos dienos pabaigoj, užrašykite 5 žmonės ir konkrečiai už ką jūs jiems norėtumėt padėkoti. Atrodo labai paprasta, tiesa. Kiekvieną dieną? Kiekvieną dieną. Daug žmonių reikia pažinoti. Ja. Bet būtent, aš pirmą kartą, kai perskaičiau šitą instrukciją, galvoju, easy. Susėdau, atsimenu, rašiau, dėkoju konferencijų ten tokiam vienam darbuotojui, salės labai paslaugus, aš kai tai nusakau, gal Richardai, jisai sako, galėčiau, nu žodžiu, va, dėkoju jam, paskui dėkoju baristai, nes labai kavą gražią padarė ten tą piešinuką, va, galvoju, čia lengvai gaunasi, ties trečia, aš jau strigau. Aš jau dabar atsimenu, dėkojau Dievui, dėkoju to viešpatė, kad atsiuntė į rudenį, nes aš neturėjau žmonių konkrečiai. Ne? Tačiau ką tai duoda, sekantį rytą jau išeidama iš namų pagalvo, o dienos pabaigoje aš turėsiu turėti 5 kandidatus. Ir medžiosiu. Jo, gerai, aš pradėjau medžioti. Ne? Ir tai yra puikus pratimas, lavinami visi absoliučiai empatijos lygiai. Ne? Aš labai panašu perskaičiu knygoje. Įvyktas nerimas, kaip pabaisę paversti gražuolę, man atrodo, sąraką. Ir irgi lygiai taip pat sako, prieš miegą tokias padėkas išreikšti 5 ar 10 žmonių, vat, neatsimenu. Aš dar nesakau, kad tai lengva yra, bet aš tiesiog dar labiau aukštesnį lygį savo prisitaikiau. Pasistengti, jeigu yra žmogus, ant kurio dabar aš jaučiuosi supykęs, jam pritaikyti kažką, nebūtinai tą dieną, bet tiesiog už ką aš jam esu dėkingas. Ir aš tada lavinu savo tam labiau tą kitą, tą ego, tą tėviškai, kuris vat, yra labiau empatiškas. Nes yra vienas iš knygų, kuriuos mums rekomendavo Tadas Pocius, kurį mes kalbinam šeštame epizode apie vadovus. Buvo scenarijai, kuriuos gyvena žmonės. Ir tenais yra, mane labai nustebino, ant kiek yra sena ta knyga. Ir sena, aš sakau, 50 metų. O ne? Jinai yra pakankamai sena ir ten nebuvo interneto, tada nebuvo telefono. Ir taip skaitai ir, jo, labai panašu, ką mes dabar turim. Truputį daugiau sluoksnių, truputį daugiau filtrų, bet labai panašios problemos. Ir tenais jisai išskyrė, ne jisai, bet gal dauguma ten psichologų, yra išskyrę, kad yra
tie ego tam tikros. Ir yra tėviškasis ego, kuris yra labiau puoselėjantis, empatiškas. Tada yra suaugusio ego, kuris yra loginio mąstymo, nuoseklus, toksai jiem yra įdomu, jis nori gilintis, va, tas va, toksai toks moksliukas. Ir tai yra tas trečiasis vaiko ego. Ir kiekvienas mūsų turi, net ir suaugę turim. Ir va, kiekvieną kartą, kai mes pykstam kažko, tai va, negaliu, tai yra vaikiškasis ego. Veikia. Ir aš, va, kai save pagauna, aš stengiuosi iš tai vaikiškoje įeiti tėviškai, tam, kad tiesiog, žinai, kad daugiau laiko praleistame kitam ego sluoksnė, nes vaikiškasis ego saugusiam yra nelabai naudingas. Jis yra, tam tikrose vietose yra geras, kai vaikas moka labiau džiaugtis, negu ten, tarkim, tėvas. Ten džiaugsmas, ten kaip tu jautiesi šiandien, ir ten, nežinau, žaismingas, ten galbūt kažkaip pajokauti gali. Tai čia yra vaikiškasis ego, bet yra ir neigiama jo pusė, va tas va, jausmai tokie, kur va, pykstu, ten nenoriu. Ir va, aš jo, bandau savo pagauti, kai būna tame sluoksnėje, tame ego, ir tada pereiti į tą tėvišką. Okay. Puikiai. Iš tikrųjų, tai, ką jūs kalbat, tikriausiai susijęs su Eriko Birne transakcinės analizės teorija, ar ne tie vaidmenys, visi mes juos turim. Klausimas tik tai, kiek pavyksta, kiek dažnai pavyksta elgtis komunikuoti suaugusio lygmenį. Ne? Mhm. Ir tas tėviškas, nes suaugusios yra labiau tas va, loginio mąstymo, bet tėviškas yra tas, va, kur vadovam labai reikalingas, tai yra tas empatinis. Kur spuoselį, aš noriu tau padėti, kaip aš tau galiu padėti, bet yra ten, ir yra ten tam tikri pakraipos ir tėviško, kur yra ten... Yra teigiamų ir neigiamų? Yra neigiamų, kaip keuliškasis tėvas, vadinasi, tas, kuris labiau nusmugdo tave. Kaip tėvas, jis tave už tave aukštesnis jaučiasi, bet jis tave nori truputį nuleisti ant žemės. Yra tokių visokių, bet reikia irgi pastebėti, kada... Ne... Mes kalbam apie emociškai brandų taip, tėvą. Apie tą gerąjį. Taip, bet grįžtant prie dėkingumo praktikų, iš tikrųjų, netgi dar yra tokia modifikacija, kad rasti bent 5 žmonės kiekvieną dieną, kam norėtumėt pasakyti komplimentą. Taip galvoti, 5 žmonės, kam norėtumėt pasakyti komplimentą. Gyvai. Ir... Bet tik galvoti, nes gyvai. Ne, paskui tą ir padaryti. Paprastai, kai patys išmokstam, lengviau pasakyti komplimentus nuo širdžiai. Ir beje, dar jeigu jos pasakom iš tikrųjų, pataikydami, ko reikia, kad suveiktų geras komplimentas. Reikia, kad pataikytų tai, ką žmogus ir pats apie save galvoja. Jeigu, pavyzdžiui, kolega galvoja, kad yra geras, nežinau, analitikas koks. Ir jam sako, žinai, nu, va tu čia kitaip padarai, va tavo analitiniai gebėjimai super. O puikiai, komplimentas pasieks tikslą. Tai va pataikyti, kad komplimentas sustiprintų žmogaus, pamasažuotų žmogaus ego. Ir vat kai patys pasipraktikuosim, tada lengviau bus patiem priimti. Kai žinosi, kaip padaryti, tai suprasi arba atpažinsi, kai gauni. Taip. Ir bus lengviau pajaus, kiek nuoširdus yra tas komplimentas, kurį gauni. Nuoširdų komplimentą priimti yra. Nes irgi netingai. Turėsi įgūdį, kadangi turi įgūdį pats duoti, žinosi, ko ieškoti ir... Čia labai racionaliai, čia iš tikrųjų galima išracionalizuoti. Matėjai daug pavyzdžių, kaip kiti žmonės priima ir aš dabar irgi moku. Taip. Tačiau mums iš tikrųjų reikia, mano akim, žiūrint, atkreipti dėmesį į šitą komunikacijos tokį niuansą šeimoje, toj pačioj šeimoje. Pagalvokim, kaip dažnai mes savo brangiausiam žmonėms sakom kažką tai gero. Bet tokio natūralaus, nuoširdaus. Ir aišku, jeigu tai mato vaikai, tuo labiau. Nes daugybė tyrimų sako vieną ir tą patį. Pirmie 8 metai vaiko gyvenime yra kritinis laikotarpis. Vaikai tiesiog kaip kempinės vandenį sugeria, taip vaikai stebėdami tėvų reakciją, interpretaciją, sprendimų darimo būdą, elgesį, jie kopi paste principų tiesiog priima kaip savo. Aš pastebėjau, kad dažniausiai būna taip, kad 95% laiko gali elgtis tam tėviškajam sluoksnį būti. Tada vieną kartą tiesiog supykęs, nueisi iki to vaiko lygio, savo vaikiškai tokį nelabai gal... Brandu. Nelabai brandu tą panaudosi. Vaikų va, tas va, įsimins labiausiai. Ir tada ir tu va, 95% gali stengtis iš visų jėgų ir tada va, truputį paslysk ir viskas. Vaikas tik tą ir prisimins. Tai. Su vaikais aš jų neturiu, bet esu įstikinęs, kad nesvarbu, ką tu darysi, vis tiek, ką nors padarysi blogai. Nu, ne, stengis, gali nesistengti, vis tiek padarysi kažką blogai. Bet grįžtant į temą apie va, tuos įgūdžius, dėl to, kad padarysi ką blogai, tai čia natūralu, čia žmogaus yra reakcija, bet jeigu tu pripažinsi, kad tu blogai padarai ir parodysi pavyzdį, kad gerai, aš neteisingai pasielgiau,
tai padarys dar didesnį galbūt naudą vaikui pripažinti savo klaidas ir tiesiog išeiti iš to. Tai čia ir ne tik su vaikais, galbūt ir vadovom, visiems pristaikom, kad jeigu mes padarom klaidą ir visi padarysim klaidų, čia reikia sutaikyti, nebūsime mes perfekcionalisti niekad. Bet reikia pripažinti, kad padarė klaidą ir tada tiesiog tas santykis žmonių irgi su tavim bus kitoks ir vaikų, suaugusių. Ir... Taip. Aš kalbėjau, žinai, tą humoristinę prasme, kad ten būk geriausiu tėvu, kokiu nori, vis tiek tavo vaikas 20 metų eisi terapiją, nes tu buvai blogas tėvas, ten nenupirkai jam čiulpinuko vieną kartą, kurio jis labai norėjo protų ir viskas jam traumą. Bet ką aš norėjau dar pasakyti yra, kad iš to, ką girdėjau, jūs išvardinot įgūdžius ir kaip bebūtų liūdna, mes įgūdžių neišmoksim perskaitę knygą ar teoriją ir reikia juos daryti ir lavinti. Ir tai yra sunku, tai reikalauja laiko, visi žinom apie 2000 valandų ar 10 tūkstančių valandų kažkokiam įgūdį, tai prasidok, jeigu aš noriu gerai mokėti duoti komplimentus, ne? Nu ir negimiau su to gebėjimu ar neišugdė tėvai, tai kiek man reikia paukoti daug savo laiko ir racionaliai priimti sprendimą, kad aš dabar tai mokinsiuos. Ir ne todėl, kad aš perskaičiau knygą ir ten reikėjo pasakyti, ir aš dvi savaitės galbūt yra pradžia, ne? Nu, dvi savaitės, tai čia yra kiek? Aštuntadalis praktikos. Mažok. Aš mėgstu viską praktiką skaityti. Praktika yra 3 mėnesiai, po 40 valandų į savaitę, tai ir tada tu pasieki tą junior lygį. Tai jau įsivaizduojat, reikia praktiką padaryti komplimentų davime ir visuose kituose įgūdžiuose, kurių tu nusprendėjai arba iš kažkokio grįžtamojo ryšio gavai, kad tau trūksta. Tai... Aš girdžiu, ką jūs sakot ir dažnai per mokymus irgi matau, kad žmonės truputėlį painiojasi su dviem savokom įgūdžiais ir įpročiais. Nes įgūdis tai susiformuoja tada, kai mes tą patį veiksmą pakartojam keletą kartų. Nu, pavyzdžiui, kompa, junk išjunka, ne, ir jau mokam. Turim įgūdį. Arba, pavyzdžiui, norim išmokti dantis, jeigu valome su dešinė ranka, norim išmokti valyti su kairiaja. Nu, pakartojam ten, per 3 savaites garantuotai išmoksim, ar ne? Atrodys viskas natūraliai. Tačiau, kai kalbam apie emocinę brandą, tai pirmiausia kalbam apie tam tikras reikalingas nuostatas, požiūrius. Tas pats, pavyzdžiui, komplimento davimas. Tai nėra tas pats, kas pasakyti vat keletą kartų komplimentą ir tai tampa įgūdžiu. Ne. Reikalingos tam tikros nuostatos, reikalinga besąlyginė pagarba, reikalinga ta pati empatija, tas pats geranoriškumas, vat noras sukurti abipusę vertę, visa nuostatų visuma. Ir tam, kad susiformuotų šitos nuostatos, jeigu jas reikia transformuoti, tai kalbėkime apie 1-1.5 metus. Kasdienio darbo, kasdienėse situacijose, komunikacijos situacijose, su kuo be būtų, ar su kolegom, ar su vadovais, ar su savo šeimos nariais. Ne, tai tikrai nėra lengva. Prie viso to reikalingos žinios. Tiesiog kaip tą daryti, kaip lavinti tą pačią empatiją, kaip identifikuoti savo neveikiančius elgesio šablonus. Nes 50% dienos, apie 50% dienos, ir tai yra moksliškai įrodyta, mes elgiamės autopilotu. Tiesiog. Mes reaguojam į situacijas, į žmonės, į reiškinius kažkokius ir elgiamės. Nesvarstom alternatyvų, kaip čia geriau būtų pasielgt. Vat kaip jau esame įpratę, taip ir einam autopiloto. Ir ne visi tie elgesio šablonai mums padeda. Kai kurie padeda, kai kurie sukelia papildomus gaisrus. Ne? Arba taip pat reikalingos žinios, ką daryti su savo emocijom. Ką daryti su savo pykčiu, ką daryti su savo liūdesiu, ką daryti su savo savigaila. Ne? Ir čia yra irgi labai daug... Savigaila, saviplaka, taip, savikanka. Čia dar naujadaras vienuose mokymuose išgirdau. Ne, tai ką dabar daryti? Ne? Ir tie vat, pasiūlymai einantis iš kartos į kartą. Emocijas palik už durų. Emocijas prašau į namus nenešti. Arba per susirinkimus. Emocijas padedam į šalį. Man dar vis tenka su tik žmonių, kurie sako, ne, Nameda, sako, laikai tokie vat, nepibriežti. Emocijas dabar reikia palaikyti kažkur tai šalia. Aha, galvoju, sėkmės. Nu, taip, žinia, jos visą laiką dalyvavo sprendimo priėmime. Bet ką daryti, kaip paversti emocijas produktyvę energiją? Kaip nebūti emocinių teršalų namie, komandai? Ne? Nes tai tiesiogiai veikia kiekvieno savijautą ir kiekvieno efektyvumą ir tam reikalingos žinios. Tas pas optimistinis ar pesimistinis požiūris, jis irgi yra įgytas, išmoktas. Ne? Ir jeigu...
Ypatingai pas mus testuotojus, kur mes amžinai ieškom, kas neveikia, tai mes profesiškai tampam pesimistais. Labai. Jeigu mes būtume optimistai, tikriausiai neturėtume motivacijos ieškoti. Veiks. Va, jūs tik radot savo sukūrėt argumentus, o ne? Kodėl nesikeisti? Pasiteisinimą. Taip. Tačiau, pavyzdžiui, vienas iš optimizmo atributų yra viltingas požiūris. Kad ir kokia situacija bebūtų, sprendimas yra. Tai čia optimizmo pradžia. Tai žodžiu, ką aš noriu pasakyti, kad reikalinga pirmiausia susivokti, koks kokia esu, ir yra geroji žinia, kad galima pasimatuoti tą patį emocinį intelektą, nematomus dalykus padaryti matomais. Galima pamatuoti empatiją, galima pamatuoti optimizmą, vidinę motivaciją, galima pamatuoti impulsų kontrolę, netgi gebėjimą susivokti savo emocijose. Tai vat matyti, koks kokia esu dabar, užsikabinti ordiną, kur kažką tai padariau gerai ir kompetencijos yra aukštos, ir atkreipti dėmesį į tai, ką reikėtų lavinti. Ir tada be abejo, konkretus toks juvelyrinis darbas kasdien. Gerai, mes čia visai pakalbėjom apie žmonių emocijas, bet grįžtant į priežastis, kodėl žmonės išeina iš darbo, jūs daug jų jau išvarnot, ar yra dar kokių? Taip, man atrodo, dar viena labai svarbi yra vertybių konfliktas. Mhm. Nes kiekvieną kartą, kai mes komunikacijoje, pavyzdžiui, sakykime, jums sažiningumas yra vertybė, ne? Bet bendraujat su kolega ir matot, kad pastarasis taip truputėlį toksai savo pusę, ne? Akivaizdžiai manipuliuoja. Aišku, kad bus nepasitenkinimas, pasibjaurėjimo, pasišlikštėjimo emocija labai tikėtina, ne? Ir jeigu komandai yra pavyzdžiui, darbuotojo su, paimkim, su vadovu, ne? Santykyje vertybinis konfliktas, tai yra labai rimta priežastis skatinanti išeiti. Ir ypatingai, beje, Z-ai tyrimai, taip sako, Z-ai yra labai jautrus šitam klausimui, Z-ai renkasi vadovą pagal vadovo integralumą. Integralumas tai reiškia, jeigu vadovas deklaruoja, pavyzdžiui, deklaruoja, kad punktualumas yra vertybė. Ir pats vadovaujasi šitą vertybę, bingo, mano vadovas. Bet jeigu deklaruoja, pažada, bet pavyzdžiui, nepadaro, jau yra disintegralus vadovas. Tai vienas kriterijus. Ir antras, Z-ams yra labai svarbu, kad Z-ų vertybė sutaptų su vadovų vertybėm. Reiškia, jeigu man yra svarbu aukšti standartai, ir vadovai, matau, yra svarbu aukšti standartai, ir tas yra kaip norma komandai, tai yra mano vadovas. Bet vertybės pats iš savęs sudėtingas klausimas, gal sudėtingesnis negu emocijos, bet aš nemanau, kad žmonės racionaliai, žinai, ateina ir aš žinau savo vertybės, aš žinau tavo vertybės, mūsų skiriasi ir mes. Jie tai pajaučia kažkokiu tai būdu. Jie galbūt nemasto racionaliai, kad čia mūsų ten teisybės ar tiesos kažkokia vertybė skiriasi. Jis tai tiesiog, ta žmogus jį nuvilia, jis jam kelia pykti. Pasąmonės lygmenio. Tu jo nepasitiki, nes jis, tu žinai, kad jis, tarkim, sako tą, tu manai, kad jis yra blogas žmogus, tarkim, jeigu teisybės nėra, arba vat, jis nesąžiningas kliento apžvilgio, ne, mes čia per jį apgaudinėjom, aš neapgaudinėjau žmonių, čia dabar kažkoks tai va toks, ir tu net nežinai, kodėl, bet tu jauti, ir visi jaučia, ir kartais reikia paklausyti, ką tu jauti. Būtų čia šiandien pas mus pasijungęs Aristotelis, va čia sėdėtų prie mikrofono. Jisai mėgo sakyti, kad pat jeigu tu darai kažką ir jauti va tokį vidinį nekomfortą, va, kaip jūs sakėte, pasakyti, ne, tokį, vis kažkas negero, va tu užsivėlę, ne, užduok savo klausimą, kokias vertybės prievartauji? O. Ir per šitą prizmę tikėtina, atrasim. O pažadukas, o žada nepadaro, ne? Vėl, ir tas man nepriimtina. Pažadėjo. Taip, vėl pažadėjo, vėl nuvylė. Arba matau, kad stokoja teisingumo komandoje, ne, komunikacija. Ir tas trina, nes man tai yra vertybė. Juk pačios vertybės, principai, tai yra, kaip švyturiai jūrai, kurie rodo laivam kelią saugų, taip ir žmogaus gyvenime. Vertybės yra tai, kuo mes vadovaujamės, bendraudami kasdienėse situacijose, su kuo beturėtumėm reikalų. Ir jeigu matau, kad ta trintis yra, visos kompromiso su sąžinė kultūra. Ne? Norėčiau, kad būtų taip, nes man tai yra svarbu, o yra va taip. Ne? Ir va ta kasdienė trintis, jinai kaip erozija veikia pasitenkinimą, pasitikėjimą savim savigarbą, savivertą. Ir va tas kompromiso su sąžinė kultūra yra indikatorius, kur jau yra giluminiai dalykai. Ne? Aš tiesiog turbūt per daug moku už kiekvieną savo gyvenimo valandą šitoj kompanijai.
Nes mes už savo gyvenimo kiekvieną valandą darbe mokam tam tikrą kainą emocijų prasme, tiesa? Mm. Aš kaip mėgstu sakyti, gerai, kai viskas kainuoja tik pinigus. Jau kai pradeda kainuoti nebe pinigus, jau reikia atkreipti dėmesį. Mm. Irgi variantus, galima ir taip matuoti. Mm. Bet nemažiau svarbu tas pas pasitenkinimas, tas jausmas, kad darau kažką tai prasmingo. Ne? Pinigai, taip, pinigai yra svarbus dalykas. Pinigai gali būti vertybė dėl vertybės. Kartais žmonės sako, nu kodėl einu į darbą? Nu, dėl to, kad reikia pinigų. Nu, gerai, pinigai irgi gali būti vertybė, bet ką tie pinigai suteiks? Jeigu man jie suteiks laisvę, jeigu man suteiks pasitenkinimą, aš galėsiu mokytis, aš galėsiu keliauti. Jau mes turime emocinį dedamąją. O dar jeigu darau kažką tai prasmingo, jeigu kuriu kažkokį pokytį, kuris galbūt netgi bus gyvens ilgiau negu mano gyvenimo trukmė, tai yra toks turbinantis dalykas. Mhm. Tikrai yra tuo. Tiesos. Tai apibendrinant, kodėl žmonės išeina iš darbo, tai vis tiek noriu savo pačiam pasidaryti tokį apibendrinimą, kad po to galėčiau atsisukti šitą video ir žinoti kur. Tai yra, jeigu aš jaučiuosi blogai viduje, kai ten ar vadovas, ar darbą gaunu, ar ne, tai jau ženklas atkreipti dėmesį. Labai man akivaizdus ir iš patirties ir visiems kitiems sakau, kai pradeda važiuoti sveikata į šoną. Tai jau, ir jeigu nėra kitų akivaizdžių stresorių, ten sergantis šeimos narys ar kažkokios kitos problemos, tai garantuotai problema yra darbe. Ir jeigu jūs dėl darbo sergat, tai čia jau labai akivaizdžiai. Ir kultūra darbo, ar ne? Kas ten, ar apkalba, ar yra kažkokie tai neaiškus statusai ir taip toliau. Ir jeigu man nemiela toj grupiai žmonių, tai gal ir irgi ženklas bent jau atkreipti dėmesį. Gal dar vat vienas, tarkim, kaip greit laikas praeina darbe? Aš nežinau, nuo ko tas priklauso, tarkim, tu ateini, ir ar yra tas darbas, užsidegimas, ir tarkim, ta darbo kultūra yra tokia, kur leidžia tau dirbti ramiai, nesiblaškant. Tiesiog ateini darbą jau 5, jau reikia išėti, tarkim, pavalgyti, net nepastebi, kaip 4 valandas praėjo ir tu jau turi eiti namo. Nėra to tokio, kur dar tik tai kiek ištilaukti, kaip tai įvardinti? Ta kultūra, kur žmonės žiūri laikrodį, ne? Jau dabar kavos reikia, dabar jau pietus, dar liko ten kiek valandai iki darbo pabaigos, šita žmonių grupė turi pavadinimą laikrodžių stebėtojų kartą, ne? Ir aišku, tai daug pasako apie emocinę kultūrą. Ir atitinkamai, o kas lemia, kai mes sakom, ups, nepastebėjau dienos pabaiga, ar ne? Dažniausiai, kai mes būnam įsigilinę į darbą, mes būnam transo būsenai, tas atsiribojimas nuo, nežinau kaip lietuviškai, bet... Flow state yra angliškai, o lietuviškai nežinau kaip... Lost of multiplicity. Reiškia, kad mes, lyg tai negirdžiu, nepastebiu viską, tiek esu susikoncentravus, dėl to, kad man ten įdomu, dėl to, kad man ten svarbu, ar ne, aš būnu tokia kaip transo būsena, ir va tada tas laikas praeina greitai. Ar ne? Tai irgi yra indikatorius, kad aš kažką nuveikiau ir prasmingo, ir jeigu dar tai patinka, ką dariau, dažniausiai tai būna, kad tai kelia pasitenkinimo, tai yra geras indikatorius, kad esu čia. Čia matyti yra jau nebe kultūrinis dalykas, o darbo. Man tokia įdomi, aš vykdau tokį įdomią užduotį, kad aš nepastebiu, kaip prabėgo laikas. Arba aš taip smagiai leidžiu laiką su bendradarbiais gerdamas kavą, kad net nepamačiau, kaip tas 2 valandas prabėgo. Ne? Nes taip smagu buvo. Gerai pašnekėjom. Jo, gerai pašnekėjom. Tai, bet jo, jeigu ateini ir laikas neina, tai reiškia, neturi įdomių darbų. Arba darbai, kuriuos gauni, yra tau nemieli. Nemieli ir neprasmingi. Niekas taip nedemotyvuoja žmonių kaip beprasmė veikla. Prasmės trūkumas. Prasmės trūkumas. Kiek būna žmonių dirba, jie kažką tai daro, bet tai kažkoks ataskaitų rašymas, pildymas, perteklinė komunikacija, prezentacijų poliravimas. Ir tai, jeigu yra tas jausmas, kad tai nekuria vertės, tas labai stipriai demotyvuoja. Ir aš neseniai turėjau, buvau parašęs LinkedIn'e postą apie, ar testavimas yra akligatvis, man atrodo, taip. Ai, ar testuotojo profesija yra akligatvis? Taip. Ir aš tiesiog norėjau tokį idėją įdėti, kad ne, yra daugiau galimybių. Ir gavau vieną iš komentarų, buvo žmogus, kad akligatvis nėra vien tik tai testuotas, bet jeigu tu nematai prasmės darbe, tarkim, tu dirbi nelietuviškų įmonėj, dirbi nuotoliniu būdu, kažkam kitam nematai rezultato, nematai, kad kas keičiasi ir vat, tas tavo darbas yra toksai beprasmis. Ir jis irgi lygiai taip pat mato savo darbą, karjerą kaip aklygatvė. Ir iš tikrųjų yra tokia
problema. Ir dėjo, nežinau, kodėl tas žmogus ištrynė vėliau tą komentarą, galbūt gavo, nežinau, iš įmonės gal šiek tiek spaudimą, gal kažkaip, nes vis tiek mes LinkedIn'e visi esam užsirašę, kur mes dirbam. Ir dėjo ištrynė, bet lygiai taip pat irgi, vat, yra ta problema. Mm. Kad jau prakalbam apie prasmingą veiklą, man atrodo, dar viena priežastis, dėl ko žmonės ypatingi tokie ambicingi, kuriems svarbu, kad būtų ne bet kaip, kurie siekia sukurti savo gyvenimo kiekvienai valandai kokybę, ne, kurie suvokia laiką kaip galimybę. Na, iš tikrųjų yra paskaičiuota, jeigu mes gyvenam 75 metus, pavyzdžiui, planetoje Žemė, tai sudaro nei daugiau, nei mažiau 657 tūkstančius valandų. Vieni sako daug, kiti sako mažai, kiti sako paverski minutėmis, kad gautųsi milijonai. Nu, žodžiu, bet laiko yra va tiek, kiek yra. Laikas yra kaip galimybė. Klausimas tik tai kokią kokybę mes sukuriam kiekvienai savo gyvenimo valandai. Ir vat, prie ko vedu, mes juk iš tikrųjų darbe praleidžiam didžiąją savo dienos būdravimo laiko dalį. Tiesa, tai vat, klausimas, kokią kokybę mes ten kuriam ir kokią kokybę tenkinamės. Ir kai kalbam apie kokybę, man atrodo labai svarbu yra apskritai kompanijos va, ta ideologija, misija, prasmė, vardan ko, dėl ko lipu iš lovos šiandien, kokį mes pokytį kuriam. Ta pati vizija, tas vaizdelis ateity perspektyvoje, 5-10 metų perspektyvoje, kokią kaip organizaciją mes norim būti. Ir jeigu tai yra motivuojantis, jeigu tai yra ambicingas dalykas, tikslai jie turi tokį traukos jėgą, ne? Jeigu jie skatina rizikuoti, inovuoti, imtis kažkokių kūrybiškų idėjų, žmonės emociškai pasikrauna. Ne? Yra padaryti tyrimą, aš skaičiau Yuval Noah Harari, man atrodo, ar Homo Sapiens, ar Homo Deus, tai yra vis dar bestselleriai knygos. Padarytas eksperimentas, kur mokslininkai teigia, kad pačiu geriausiu atveju, idealiausiu, nu čia prašai utopiniu atveju, 150 žmonių, va taip pat atsitiktinai surinktų, gali bendrauti efektyviai. Nu, pavyzdžiui, įsivaizduokit, 150 su jo ir nusprendė, gaminam produktą X kažkokiam tai klientui. Tai be kažkokių jungiančių motyvų, ne, tokių papildomų kažkokių pridėtinės informacijos ar kažkokių, nežinau, funkcijų, jie gali sukomunikuoti ir pagaminti tą produktą X. Aš neįsivaizduoju, iš tikrųjų, bet galbūt, jeigu mokslas taip sako. Tačiau visais kitais atvejais, ko reikia, kad žmonės iš tikrųjų judėtų kryptingai, ne, tam reikia būtent misijos, vizijos ir vertybių. Tikėjimo. Prasmės. Ir tikėjimo ir prasmės, nes nu paimkim bet kokią įmonę, nu paimkim tą pačią, nežinau, DevBridge. Nu kas tai yra DevBridge? Tai yra, pirmiausia, tai yra pavadinimas juridinio asmenų registre. Niekas nematė DevBridge išėjusio pasivaikščioti parke. Ne? Niekas su jo nepasikalbėjo. Tai yra tik tais užrašas. Bet tam, kad tai būtų įmonė, kad mes galėtum kalbėti apie įmonę, turi būti vat, gyvas kažkoks darinys ir tokia suvienita, kryptingų tikslų, prasmės siekianti organizacija. Aš kai vedu mokymus gyvai, ir čia vat, vienas prasitestavimas savo, ar jau laikas man išeiti kažkur kitur, ar viskas yra tvarkoje čia, kai vedu mokymus, užduodu du klausimus. Vienas iš jų, sakau, įsivaizduokit, atsakykite klausimą, ko netektų Lietuva, nu, arba pasaulis, jeigu nebūtų jūsų organizacijos. O kitas klausimas, ko netektų organizacija, jeigu nebūtų kiekvieno iš jūsų? Ir pagal tai, kaip greit žmonės atsako ir kaip jie atsako, labai, labai su didelė tikimybė galima pasakyti, ar žmonės vat, jaučiasi, kad jie yra įmonės dalis, ar jie dega tais bendrais tikslais, ar ne. Nes tie, kurie žino, tie, kurie jaučia, kad veikla yra prasminga, jie be didelės pauzės. Ir dar tokia gera tokia pykčio dozė, tokios veikos. Kaip tai ko netektų? Netektų puikaus, nežinau, programuotojo, ar ten komandos mašinos vadovo. Mašinos nustoja važiuoti, sustoja viešasis transportas. Taip, arba taip, kaip tai ko netektų? Netektų, nežinau, inovuojančios kažkokios kompanijos. Ne, tai tada labai, labai, labai galima apsakyti su šito žmogumi viskas tvarkoja. Ir atitinkamai būna tokių atsakymų, dieve, nu, ne, aš tai kitas. Ne. Nepakeičiamų nėra. Oi, nepakeičiamų arba, pilnos kapinės, nu, va, kaip aš sakau. Su cinizmo dozės, skepsio dozės, nepakeičiamų nėra, yra tik nepakeisti. Taip. Tai irgi labai, labai daug pasako, kiek žmogus ir pats mato save kaip įmonės dalį ir kiek koks pasitenkinimas darbu. Galai kalbam apie tai, kas vadinama subtiliais įkandimais. Tokios replikos, tokios lygtai pamaskuotos po humoro, tokių šydelių ar ne, tačiau iš tikrųjų tai yra ne kas kita, tai yra na, patyčių elgesys.
toks nuvertinantis kitą žmogų arba išmušantis iš emocinės pusiausvyros. Turėtų būti liktai jokinga, tačiau tame yra daug sarkazmo, cinizmo, skepsio, ironijos. Bet kaip mes įdomiai kalbam apie, nu, apie šitos neigimus, aš kažkaip galvau, kad vat, cinizmas ir sarkazmas puikiai humoro jausmai tinka. Prasme, žmogus tiesiog jokingesnis ten. Ejo ir sudužo jam kokią nors, nežinau, vat, išpylė kibirą vandens. Nu va, eisim grindys išplaučiajant. Nu, taigi jokingiau taip, ar ne? Bet jis sarkastiškai žiūri į situaciją. Ne, ne, pasijuokti iš savęs, ne, bet savironija, bet tokia vėlgi sveika, yra geras lyderystės požymis. Tai reiškia, su šitais dalykais jie irgi yra ir sveiki, ir nesveiki. Ir nesveiki. Nu, čia kaip sunku. Pakvieskim Čerčilį, Vinstoną Čerčilį, jisai mėgo sakyti, geras humoras turi būti intelektualus. Reiškia, ir beje, geras humoras yra tokios sveikos emocinės kultūros komandų indikatorius. Kai žmonės juokina, linksmina, paprastos švarios istorijos, tokios istorijos, kurios nieko neužgaus, neįžeis, nenuvertins, ne, nepašieps, be pagiežos. Bet apie tokį humorą kalbėti verta. O kaip, kad jau kalbam apie pašiepimą, aš esu girdėjęs iš vieno buvusio savo kolegos tokį posakį, kuris, nu, mes tiesiog važiavom gal autobus ar traukinį, jis tokį leptelio. Ir man įstrigo visam, nu, likusiam gyvenimui, iki šiol bent jau. Ir mes ten kažką kalbėjom ir kaip tik mes palietėm temą apie žmogų, kurio su mumis nebuvo. Ir mes kaip ir pradėjom jį apkalbinėti, ar ne, už jo nugaros. Nu, bet vis laik tai būna, ne, ir vėl tas projektų vadovas, vėl matėjai planavimą, jo, vėl storijų idėja, mes, nu, žinai, toks, ta tema. Ir jis sako, baikit, sako, negalima apkalbinėti. Ir sako, visos apkalbos yra blogai. Tai ar tikrai visos apkalbos yra blogai? Tikrai. Sakant, uždarą klausimą atsakau vienareikšmiškai tikrai. Ir apkalbos, paskalos ir va, tas skleidimas yra irgi toksiškos atmosferos vienas iš indikatorių. Netgi tas toks tylus apkalbų palaikymas, ką aš turiu omenyje. Nu, pavyzdžiui, dažniausiai, nu, turim vieną kitą žmogų, kuris mums, nu, nepatinka dėl kažkokių priežasčių. Nu, tiesiog, nu, negali visi patikti. Nu, sakykim taip, nu, vat kitoks, vat nepatinka, ar ne? Ir pertraukos metu, sakykim, geriam kavą su kolegom ir pastarieji kalba apie tą žmogų lygiai taip pat, kaip ir aš galvoju. Ne? Net jeigu aš nedalyvauju tame pokalbėje ir nepalaikau, bet mintyse savo pasakau, fu. Ačiū Dievui, ne aš viena, iš tikrųjų. Matai, ir jiems taip atrodo, aš dalyvauju, pasyviai dalyvauju apkalbų kultūrai, aš palaikau apkalbų kultūrą. Ir vat būtent todėl, ką gali padaryti kiekvienas darbuotojas, nes kiekvieno darbuotojo yra atsakomybė, kuriant emocinę kultūrą, užkirsti kelią, stabdyti. Stabdyti ir paskaitėjai, žiūrėkit, tas žmogus, pirmas dalykas, jo čia nėra. Ir tai yra prasta tono ženklas, tai yra neskanu komunikacijų, kalbėti apie žmonės jiems už nugaros. Tai viena ir antra, tas žmogus turi kažkokių tai gerų savybių. Kalbėkime apie tai, ką žmogus turi gero. Apskritai vienas iš būdų, bet kaip pasanuoti, pravalyti, detoksikuoti emocinę kultūrą, yra tiesiog susitarimas komandai, kalbėti apie žmonės tik tai gerai. Kalbėti apie klientus tik tai gerai, kalbėti apie vadovus tik tai gerai. Ne, tai yra ir moralės ženklas, aukštos moralės požymis. Ne. Ir kai turi tą nuostatą kalbėti apie žmogų tik gerai, vis tiek rasi kažką tai tame žmoguje gerai. Bet man iš karto vat, nepatinka. Man nepatinka. Čia yra nesąžininga. Kaip aš galiu šnekėti tik tai gerai, jeigu jis yra prastas darbuotojas, jeigu jis yra prastas klientas. Nu, mums, aš galiu suprasti, kad mums reikia ten su juo dirbti, ne, nes, nu, kitaip neišeis šiuo metu. Bet jis daro prastą darbą, prastai ten kažkur vis laik vėluoja. Nu, taigi taip yra. Tai dėl to aš tam susitarimui apti gerai kalbėti gal ir nepritariu, bet galima tai, nu, blogiausio atveju tiesiai šviesi sakyti tam žmogui, kad tu blogai darai, kita vertus, komandai turi būti, nu, tarkime, jeigu mes prie stalo taip šnekam, tai galima jį pasakyti, o tai kas duos jam feedbacką, kas su juo pasikalbės, ne? Nu, galima tokia kaip intervencija, interpeliacija, kaip čia vadinasi, daryti. Mes galim pasitarti, kaip su to žmogum pasikalbėti, kad išspręsti problemą. Tai labai panašu į apkalbas, bet, nu, arba aš tai vadinu, tada jau ne apkalbos, nes mes darom veiksmų planą, ką darysim, kad, nu, situaciją pakeisti. Nes jeigu mes tik tai, vat, pakalbėjom apie kažką, tai hi-hi, ha-ha, ir nėra jokio veiksmo, tada blogai. Bet apie, vat, tik gerai kalbėti, Taip. Reikia būti atviram.
Reikia būti atviram ir jeigu tęsiant šitą temą, ar ne, kaip pasielgtų emociškai brandų žmogus, ar kolega, ar vadovas, kas bebūtų. Emociškai brandų žmonės, jie turi nuostatą, jie neleidžia kitam užsibūti nesėkmiai. Jeigu aš matau, kad žmogus kažko nepadarė, arba padarė ne taip, kaip buvo iš jo tikimas, ar ne, tai aišku, prasta reakcija būtų užkabinti etiketę, arba mintysia pagal, nu ir vėl, nu pastovi, nu tai tą reikėjo įrodyti, ir taip toliau, užkabinti etiketę, neigiamą, ne? Ir tas nesikeis, tas nei rezultatas pasikeis, nei emocinė kultūra taps geresnė. Ne? Tačiau jeigu aš turiu nuostatą, kad žiūrėk, aš noriu padaryti, kad tu pasijustum sėkmingas, tada aš rasiu būdą. Galbūt rasiu, kas galėtų duoti grįžtamą į ryšį tam žmogui. Ne? Galbūt pasikalbėsiu, galbūt mano yra atsakomybė, gal aš sukomunikavau kažkokią užduotį neaiškiai ir neperklausiau žmogaus, kaip suprato, kiek aiškiai aš pasakiau. Arba perklausiau, supratai? Uždaras klausimas, greičiausiai žmogus pasakys, kad suprato tiesą. Galbūt aš kažkaip turiu peržiūrėti savo elgesį, nes komunikacijos prasmė yra emociškai brandus žmonės tą žino. Tai nėra tai, ką mes sakom ar darom. Komunikacijos prasmė yra tai, kas grįžta. Ir jeigu rezultatas grįžo netoks, kokio tikėjausi, pirmiausia reikėtų peržiūrėti savo elgesį. Galbūt lūkesčiai per dideli, gal užduotis per sudėtinga, galbūt prioritetų neįsivertinau, gal tas žmogus ir taip jau ten užsikasęs plaukų galiukų, nesimato, krūvis nerealus. Ir dėl to jis nepadarė, galbūt buvo objektyvios priežastys, ar ne? Mhm. Bet ta varomoji jėga yra nuostata neleisti kitam užsibūti nesėkmiai. Aš jūsų vizuoju, čia galėtų būti kaip tavo pasirinkimas, vat matai, kad yra problema dabar, kokią aš emocinę būsenę noriu nueiti. Aš noriu nueiti, kad aš pasiduodu, čia yra jo kaltė, jisai pats kaltas, gerai, kalbėsiu jį, arba aš galiu nueiti tą emocinę būsenę, kad gerai, ką aš galiu padaryti kitaip, arba geriau, kad išeiti iš tos situacijos. Ir tada visą vieną turi vienokį svorį, neigiamą, kitą turi vis tiek tokį, nu, pabandom, darom. Taip, ir čia jūs palėtėt, Nikolau, labai labai svarbu aspektą. Kaltė, nieko bendro neturi su atsakomybė. Kartais vadovai, ir nu, nebūtinai vadovai, bet kitas žmogus, jeigu susitarėm ir nepadarė, ne, tai aišku, arba permetam atsakomybę tam kitam žmogui, kuris nepadarė, arba pradedam savęs gailėti, arba pradedam save kaltinti. Ne, aš nekalta. Jeigu aš noriu, kad mes sukurtumėm abipusę vertę, aš jaučiuosi atsakinga. Aš turiu kažką tai keisti savo elgesį, kad mums pavyktų. Mm. Tai kaltė kaip emocija, jinai yra svarbi, kaip ir visos emocijos. Emocijos visada atspindi mūsų santykį su realybė ir kaltė ta pati, jinai irgi siunčia informaciją. Ir žiūrėk, kažkas nesuveikia. Tu turi peržiūrėti savo elgesį, kažką pakeisk ir tik tiek. Bet neužsibūt kaltėj. Nes jeigu užsibūsim, tai savigaila garantuota. Iki emocinio blankumo, iki emocinio tuštumo. Ir vat, ta būsena neskatina keistis, neskatina judėti priekį. Bet vat, emociškai brandų žmonės, jie žino, kad taip, iš kalties pasimokau, tačiau aš nekalta, aš atsakinga. Ne? Ir tada... Aš nekaltas, aš atsakingas. Taip. Taip. Tai yra labai galinga nuostata. Ir jeigu aš jaučiuosi atsakinga, pavyzdžiui, tas pats pyktis, nesėkmės atveju, pyktis tampa labai produktyvė jėga nukreipta tikslam pasiekti. Nes man yra svarbu, kad mum pavyktų. Ne? Ta pati baimė, vat, kai imamės kažko, kas negarantuoja sėkmės, bet jaučiuosi atsakinga, ne? Tiksla pasiekti. Tai aš visada kviečiu peržiūrėti šitą nuostatą, nes pas mus kalties kaip emocijos, tokio kaip kultūrinio, politinio, istorinio paveldo yra va tiek. Ne? Tai, kaltė jinai svarbi, tačiau iš jos pasimokyti ir aš nekalta, aš atsakinga. Aš norėjau pasakyti, kad aš šitą dalyką esu pastebėjęs ir stengiuosi jį išmokyti kitus žmonės, bet aš niekada negalvojau, kad čia yra kažkokios tai brandžios asmenybės požymis. Aš vis laik galvojau, kad jeigu nori daryti darbą gerai, tai negali būti nekompetentingų žmonių komandoje. Ne? Nu, negali būti, kuris ten vėluoja, nepadaro arba nedadaro. Tai visada galima ir man po to tiesiog, aš taip motyvuoju, yra lengviau gyventi, kai visi dirba. Tai jeigu yra kažkoks žmogus, kuris kažko nemoka padaryti ir aš galiu skirti laiko ir jam padėti, tai man tai kainuos nu, savaitę laiko kažkokio tai pamokų ir staiga problemos nebėra ir mes judam toliau. Tik visą laiką tokiu atveju sunkiausia yra prieiti ir padėti. Taip, kad netrodytų, kad jis, kad jis labai blogas ir kad čia jam reikia tos pagalbos, nes kitaip labai blogai. Tai vat sunkiausia yra prieiti taip, kad ta pagalba būtų priimta. Tai aš tai galvau, kad visi specialistai iki to tiesiog prieina, nes
taip tiesiog greičiau dalykai darosi. Ir jeigu tu įpratęs dirbti efektyviai ir greitai, nu, tai čia yra akivaizdus dalykas, kurį lengva pakeisti. Tai va, tai aš taip visai galvodavau. Negaliu nesureaguoti. Aš niekada negalvojau, kad čia kažkaip su emocijom susiję. Aš galvojau, kad aš noriu būti geras specialistas, aš noriu efektyviai dirbti, čia yra neefektyvumas, reikia taisyti, viskas. Taip, taip, taip. Tačiau prieš tai, ką jūs pasakėt, kad nu, visi darbuotojai, kurie dirbo, jie turi būti geri specialistai, jie turi išmanyti ir taip toliau. Bet kai yra tas jausmas, kad nu, bet žinau, kaip turi būti, ne? Nes būna taip ir kitaip nebūna. Ne, ne. Blogai yra, nes būti gali visaip, va čia yra blogiausia, būti gali visaip ir nėra geriau, kaip, ir visą laiką gali būti geriau, kada yra pakankamai gerai ir nėra vieno atsakymo ir dėl to ir darbas yra sunkus, nes tu negali kažkur perskaityti ir man labai liūdna, bet nėra sidabrinių kulkų ir nėra vieno atsakymo į visas problemas, visą laiką man labai liūdna. Tačiau vien tas gebėjimas priimti, kad gali būti kitaip, jau yra gerai, nes psichologai turi tokį fenomeną, jis vadinasi, naivus realizmas, kai atrodo, kad, nu, Dievas, čia savaime suprantama. Nu, pavyzdžiui, nu, čia žmogus turėtų susiprasti, nu, turėtų tai būti, nes tai būna. Ne? Bet kai yra tas toks labai, labai rigidiškas įsitikinimas, ne? Kad, nu, čia yra savaime suprantami dalykai, o gyvenime nėra savaime suprantami dalykai, tiesa? Aš kaip mėgstu šitą posakį, kiek aš esu... kas mane pažįsta, gal neiškirsiu šito. Kiek aš esu kartų ginčiasi, kai, nu, žinot, mes esam testuotojai, mes, ir aš esu pakliuvęs į ginčius, bet į rimtus ginčius. Ir kažkas, jeigu parašyta, aš patikrinau, ne? Neparašyta ir aš nepatikrinau, nu, aš negaliu būti atsakingas. Ir tada meta, juk yra savaime suprantami, yragi common sense'as. Ir šitos žodžius, kad savaime suprantamų dalykų nėra, man per praktiką pasakė vienas projektų vadovas, bet jis toks rimtas žmogus buvo ir aš jį labai gerai prisimenu. Ir aš visą laiką tą pasakau, ir yra žmonių, kurie nesutinka su tuo. Ir jie įsivaizduoja, kad mes visi turim tą patį suvokimą ir nuostatas. Ir kiek daug problemų su jais būna. Aš labai pritariu. Paprastai emociškai brandų žmonės, jie žino, kad jų nuomonė yra viena iš daugybės galimų. Ir per mokymus, tam, kad įrodyti, kad tai iš tikrųjų taip yra, darom tokią labai mažą užduotį. Aš paprašau žmonių išploti ritmą rankomis labai, visiems gerai žinomos dainos. Happy birthday, su gimimo diena. Nu, visi žino šitą dainą, ne? Ir visi taip entuziastingai, ten duodam, reiškia, startą ir ploja. Ir šiaip turėtų... atrodyti, kad nu, visi turėtų išploti chorų, taip unisonu, ar ne? Tačiau tam tikrą dalį, ypatingai pradžioj, ten ploja kiekvieną savai. Nors visi žino tą pačią dainą, ne? Bet ritmas skiriasi. Ir atrodo, kad čia savaime suprantama, bet čia nėra savaime suprantama. Reikės namie pamėginti. Tai emociškai brandų žmonės jie tiesiog žino, ir čia yra tokia kaip startinė pozicija, kad mano nuomonė yra tik tai viena iš daugybės galimų. Bet jūs pradėjot kažką sakyti ir aš matyti išsigandau, kad čia kažkaip gausiu strėlių į save ir aš jūs nutraukiau ir pasakiau, kad gali būti visai, bet jūs norėjot kažką sakyti. Aš tai norėjau pasakyti, kad kartais mums tiesiog užkerta kelią vat, būtent tas naivus realizmas, kad nu, vat, taip turėtų būti. Mes projektuojam lūkesčius, galbūt žmogaus atžvilgių, gal komandos atžvilgių, ar ne? Nes čia savaime suprantama, kaip jūs sakėt, common sense. Ne? Ir kai tas netitinka lūkesčių, mūsų tas grįžtantis rezultatas, mes pradedam frustruotis, mes susierzinam, mes išsimušam iš emocinės pusiausvyros ir tada jau klausimas, ką darom su tuo, ar jaučiam, verčiam kitus jaustis kaltais, ventiliuojam savo emocijas. Čia tokia manipuliacija, sukurt kitam žmogui gėdos, kalties, baimės jausmą, jauskis atsakingas, kad tu mane nuvyliai, tu mane subėsinai, ne? Arba priimam viską savo. Aš kaltas ir grimstam į emocinę žemumą. Taip, ir grimstam į emocinę žemumą. Ar aišku, tada nu, žiūrim, ką galiu pakeisti savo elgesį, savo reakcijoje, kad mes vis tik tai pasiektumėm tą rezultatą. Gal turim kokių patarimų žmonėm, kaip galima būtų pradėti arba tobulinti savo emocinį intelektą? Tai kelis jau patarimus davom, bet galbūt yra knygos, kursai. Man atrodo, tai pirmiausia, tai visada rekomenduoju įsivertinti emocinį intelektą, nes mes nežinom, ko nežinom.
Kartais gal atrodom, kad esu puikiai optimistė, bet iš tikrųjų pasirodo, kad, nu, nevelnio, aš pati pirmą kartą, kai pasimatavau savo empatiją, galvojau, kad skalės neužteks, esu empatiškiausias žmogus pasaulyje, užteko dar nėra, reikšmė buvo labai, labai nedidelė, tai bet tiesiog pasižiūrėti ir pasidžiaugti, kur kažką jau esame pasiekę ir atkreipdėmėsi ir tikslingai lavinti tas vietas ir, pavyzdžiui, gali paaiškėti, kad reikalinga sustiprinti savęs pažinimą. Gebėjimas susivokti savo emocijose. Nu, pavyzdžiui, kaip pratimas galėtų būti, surašyti bent 80 emocijų pavadinimų sąrašą. Laikui bėgant, pavyzdžiui, sėdžiu susirinkime, ką jaučiu? Arba važiuoju namo, ką jaučiu? Nes kiekviena emocija, jinai turi tam tikrą atspalvį, tai to paties pykčio gali būti krūva atspalvių. Kam to reikia, o tam, kad paskui išmoktumėm skaityti emocijų siunčiamą informaciją, nes emocija visada siunčia kažkokį signalą susijusį su mūsų elgesiu. Kai mes, pavyzdžiui, dienos pabaigoje jaučiamės pakilėti, netgi tokie euforiški, tokie pasitenkinę, pasitikinti savim, greičiausiai emocija sako, kad tai žiūrėk tą, ką tu darėjai, elgesio šablonai yra geri, ne? Gerai planuoji darbus, arba ten, nežinau, turi kažkokį konkretų planą, ką veiksi vakare. Tokį, kaip palsėsi kokybiškai, bet jau tiesi pakilėtas. Iškia, kartok tą elgesį. O dėl to testo, ar yra koks nors, kaip pavadinimas, kaip jį surasti, ar tai yra... Taip, aš konkrečiai kalbu apie, nes aš pati jau 10 metų atstovauju amerikiečių kompaniją Six Seconds, tai yra pirmoji pasaulyje kompanija, kuri pradėjo tyrimus šitoj srity, investuoja, kūrė testus, kūrė įrankius. Tiek asmeniniam lygmenį, tiek komandos lygmenį galima pamatuoti emocinę brandą įvairiais pjūviais. Ne, tai taip, tiesiog yra perkamos licencijos, testas, klausimynas pildomas internetinėje erdvėje ir kelių minučių bėgyje gaunama visą tą. Jeigu aš teisingai prisimenu, ten apie $20 ar kažkas tokio kainuoja, jeigu norėtų jį užsipildyti ir užtrunka iki 2 valandų. Ir jūs gausite reportą su kažkokiais paaiškinimais, tačiau ką su tuo daryti, tai į tai reikės pažiūrėti, jūs gausit kaip rodiklė, ne? Ten kažkas bus žemai, kažkas bus aukštai, ką man dabar su to daryti? Ir jums reikės vis tiek po to googlintis ir ieškoti. Jo. Taip, gali būti ir turbūt yra įvairių testų. Konkrečiai tas, kurį aš turiu omeny, pildymo trukmė yra 17 minučių. Mm. Taip, ten yra 70 klausimų, bet kai kurie žmonės užpildo per 10 minučių. Pakankamai greitai. Pakankamai greitai ir taip, teisingai jūs pastebėjot, gaunam tokias kaip gairės. Prašyta kiekviena kompetencija, kaip ją reikėtų interpretuoti, tačiau paskui be abejo galima tiesiog ieškoti konsultacijų arba suteikti grįžtamą į ryšį, kad žmogus susijėtų tas reikšmes su kažkokiom konkrečiom kasdieniam situacijom. Ir aišku, paskui yra krūvos literatūros. Aš visada rekomenduoju tiesiog Google visą gali įsivesti raktinės paieškas, raktinius žodžius, tas pats, pavyzdžiui, toxic environment. Geriau mano patirtis, sako anglų kalba, ten tikrai yra labiau kondensuota tokia info, per greičiau gausi daugiau ir konkrečių rekomendacijų. Tam, kad susivoktumėm ir savy, ir komandui, ir konkrečias rekomendacijos, ką daryti. Arba ta pati difficult people. Sunku žmonės. Taip yra sunkių žmonių. Tikrai psichologai mėgsta sakyti, žmonės kaip grybai, vieni valgomi, kiti nuodingi. Yra sunkių žmonių. Ir ką daryti, jeigu toks yra kolega? Ne? Arba ką daryti, jeigu toks yra vadovas? Kaip su juo kurti santykį, kaip valdyti save? Tai aš eičiau per šitą. Tai būtų situaciškai, ne? Man iškyla situacija kažkokia, aš einu pasieškų informacijos ir jeigu sprendžiau sėkmingai, tai reiškia, informacija buvo pakankama, jeigu ne. Aš asmeniškai galiu papasakoti savo istoriją apie emocinį intelektą, kur nelabai jo domėjaus, nelabai jo žinojau, bet man taip gavos, kad man pasirodo jo reikėjo, kad pakilčiau karjeros laiptais, nes man visą laiką truko tokio kaip brandos ar kažkas, ir man kai duodavo atgalinį ryšį, buvo labai sunku pakeisti ir aš ilgai užtrukau. Tai aš sudalyvavau emocinio intelekto kursuose, mes pasidarėm testą ir ačiū Dievui, tas kursų vedėjas man pakomentavo, ar ne? Jis man davė gairės ir po to aš ieškojau informacijos, bet žinokit, straipsnių internete sunku su jais yra, nes jie yra parašyti paviršutiniškai ir neišsamei arba netgi jie neteisingai cituoja kokius nors straipsnius ar tyrimus. Tai geriau yra knygos, bet knygos yra nuobodu. Tai, nes jeigu knyga yra knygos, kurios prašytos nuotaikingai ir jokingai, jos mažai informacijos turi, bet smagu skaityti. Tas knygas, kurios sunku skaityti, nuobodu ir nesinori, jas dažniausiai yra arba nuobodžios, arba vertingas.
Tai aš ieškojau visokių kursų. Yra kursų Vilniuje, Lietuvoje tikrai gali rasti, kur gali nueiti, nueini, pamėgini, patinka, nepatinka. Tai aš pradėjau nuo vertybių, išsiaiškinau savo vertybės plius minus. Sužinojau, kodėl man kartais yra sunku priimti sprendimą, nes turiu dvi labai lygiavertės vertybės, jos yra labai priešingos, tai man tiesiog apsunkina gyvenimą. Yra, man atrodo, Plučniko knyga ir susiradau vyruką, kuris rengė mokymus pagal tą knygą ir jis man išracionalizavo emocijas. Ir taip paprastai lentelėm, grafikais, aš turiu užrašų knygutėj 3 puslapius ir aš dažnai perskaitau. Ir tarkim, aš laik galvojau, kad nesidžiaugiu. Nu, trūksta laimės gyvenime. Ir pasirodo, kai tu pamatai, ką nors skanaus, arba žmogų, ir tu griebi, arba apkabini, tu džiaugiesi. Ir aš pasirodo, dažnai džiaugiuosi, rasdamas saldainį. Ir tada aš pamačiau, ir kada aš sužinojau, kas tai yra, daviau tam pavadinimą, aš pradėjau tai pastebėti. Ir staiga atsirado daugiau džiaugsmų gyvenime. Ir tas pats su pykčiu, tas pats su nerimu, su bjaurastim, bjaurėjimusi, kaip ten. Ir yra ten, pagal tą knygą, buvo ten 8 pagrindinės emocijos. Aš jas labai gražiai prisimenu. Jos, tu aišku, turi daug atspalvių, pavadinimų daug neišmokau. Gal 40, žinau, bet yra jų daug daugiau. Wow, vis tiek daug. Jo. Tai va. Ir vaikiškos knygutės, žinokit, mano draugai, kai turi vaikų, 2 metų vaikams jie perka knygutės su emocijom. Super knygutės. Iš tikrųjų, čia yra labai geras kelias ir aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje tikrai ugdymo įstaigos jau skiria dėmesio, ypatingai iki mokyklinio ugdymo, ten yra atskiros programos ir kartais tikrai vaikai pralenkia, man atrodo, jau savo saugusius tėvus, kas liečia tą patį emocinį raštingumą, emocijų pavadinimų sąrašą ir jie netgi geriau susigaudo, drįsčiau sakyti, kartais savo emocijose negu saugia tėvai. Ir aš girdžiu, ką jūs sakote, ir labai džiaugiuosi jūsų pažangą ir man atrodo, kad ir domėjimus, ir norų. Ir man atrodo, kad Lietuvoje kokiu keliu mes beitumėm? Ar mes pradėtumėm nuo kažkokio testavimosi, ar ieškotumėm kursų, ar skaitytumėm knygas. Bet ką, darykim bet ką, nes mes vis dar mušam ne tuos rekordus emocinio intelekto srity ir ta pati empatija vis dar yra ta kompetencija, kurią reikėtų kreipti daugiausia dėmesio. Yra puikių straipsnių, tas pastevystės klausimas, kaip lavinti vaikų empatiją. Ne, ir pasiskaitė ten keletą principų, mes ir patys suvokėm, kaip veikia ta empatija. Mes galėsim tos pačius principus pritaikyti ir darbe. Tas pats džiaugsmo emocija. Dievaži, nu, mums reikėtų daugiau taip. Kasdienybėj. Mes vis dar esam per daug taip dramos terminais mąstanti tauta. Vis dar yra per daug tokio, žinot, tas literatūrinis, tautosakinis paveldas, ten labai daug dramos, žinai, ryte jokies, ryte jokies vakare verksi, ten būkų žolė mažesnis už aguonos grūdą, mažesnis už žolę tylesnis, neperšokė su pelio, nesakyk kopė. Aš galvoju, dieve, kodėl lietuviams tiek reikia lyderystės mokymų. Nu, iš tikrųjų, eina ta kultūrinė tokia trauma ir džiaugsmo, įprotis džiaugtis, įprotis fiksuoti pergalės, drįsčiau sakyti, mes jos stokojam. Aš paprastai per mokymus klausiu žmonių, sakau, vat kas iš jūsų dienos pabaigoj mėgstat pavaikščiot po dieną, kokia buvo diena, ką veikiau, kas ten vyko. Ir nemaža dalis pakelia ranką. Ir sakau, sakykit dabar, prašau, koks yra įprotis? Ar pirmiausia steptelit ties to, ką padarėt gerai? Ir sikabina savo ordiną. Ne, padariau kažkokius darbą, būtent. Dažniausia tendencija vis dar, bet čia mano praktinė statistika. Ta, ką padariau gerai, čia savaime suprantama. Ne. Bet ot ko nepadariau? Ir užsisuka. O ypatingai, jeigu beje, tikrai nemažai yra perfekcionistų. Perfekcionistai, jie saviplakos meistrai. Ne. Tai vat fiksuoti pergalės, ir kaip jūs sako, tiesiog džiaugtis. Ne. Vat kažką padariau ir džiaugtis, tai irgi reikia padirbėti. Ir nemažai padirbėti, kad tai taptų įpročiu. Kiekvieną kartą, jau kai mes fiksuojam pergalę, kai jaučiam džiaugsmo emociją, į smegenis plūpteli dopaminas, vienas iš endorfinų. Stiprėja pasitikėjimas savim. Sveikas pasitikėjimas savim priklauso nuo pasiektų pergalės. Čia labai geras konceptas, kurio man yra atradimas šiandien. Aš žinojau, kad yra įgūdžiai, ar ne, kad tarkim, vat, reikia duoti komplimentų, ar ne, tau reikia nori jos galėti užduoti arba nesijaus blogai, kai gauni. Ir aš galvau, kad tai yra įgūdis. Bet labai geras, va, tokia man gal trūkstama dedamoji, dabar yra įprotis. Ne? Man gali, aš turiu tai pastebėti, atkreipdėmėsi, turėti jo menį. Ir tai turi būti kažkas ne tai, kad jis man kažką padarė, man dabar reikia duoti jam komplimentą. Ne, aš turiu pagalvoti, priimti sprendimą, eiti.
tai daug yra lengviau, kai yra įprotis. Man kažkas įvyko, aš daviau tą komplimentą atgal, net nepastebėjau, ne? Jis automatuku įvyko, tik reikia turėti gerą automatuką. Mm-hmm. Aš dabar prisiminiau, taip pat Harvardo profesūra yra padarius tyrimą, reiškia, kaip greitai tikėtis pokyčio. Kaip lengva pasiekti pokytį ir kaip greitai tikėtis pokyčio. Ir jie teigia, kad lengviausia ir greičiausia pasiekti pokytį yra įgūdžių lygmenį, kai ten kelis kartus pakartoju reikalą ir jau turiu, moku. Antras pagal sudėtingumą ir trukmę yra planavimo įgūdžiai. Bet čia vėlgi yra įvairiausių ten, įrankių, kaip planuoti dieną, kaip planuoti susirinkimą ir taip toliau. Bet tai nėra sudėtinga, ne, ir neimlų laikui. Trečias pagal sudėtingumą ir trukmę yra naujų žinių įgyjimas. Vėlgi priklausomai nuo ekspertiškumo srities, ten gali užtrukti ilgiau, sudėtingiau arba mažiau. Bet kokiu atveju, bet va tam, kad pasiekti šituos tris įgūdžius, reikalinga įdarbinti mūsų kognityvinės funkcijas. Mąstymas, suvokimas, dėmesio, koncentracija, atmintis, va tai, ką mes gaunam iš gamtos ir ką puikiai lavina mūsų švietimo sistema. Ne. Toliau jau sekantis pokyčiai, jie jau susiję su emocinė kultūra. Ne. Keičiasi įprotis. Dar pagal sudėtingumą, pirma požiūris, pakeisti požiūrį, pavyzdžiui, iš neigiamo į teigiamą, iš pesimistinio į optimistinį, ne, jie užtrunka ilgiau. Dar toliau pagal sudėtingumą ir trukmę yra įprotis. Dar sunkiau. Taip, įprotis, pavyzdžiui, sveikos gyvensenos, peržiūrėti, reiškia, suformuoti įpročius. Čia yra reikalų, yra reikalų. Ne? Yra reikalų, ja, ja. Tikrai. Ir pats sudėtingiausias ir daugiausia laiko užtrunkantis yra apskritai toks asmenybės, integralumas, susivokimas savo vertybėse, kaip jūs minėjot, ir tas vat, jokio kompromiso su sąžinė nebuvimas. Vat, ką pažadėjau, pirmiausia savo, ką pažadėjau, tą darau, kas man svarbu, to vadovaujas. Mes labai daug pakalbėjom apie tokius bendrinius asmeninius dalykus, bet kaip tai susiję su darbu, ar ne? Aš esu geras žmogus, ar ne, aš save pažįstu. Tarkim, mes pakalbėjom, čia kažkas mūsų paklausė, pradėjo mokytis, 2 metus mokėsi. Ar tai jam padės darbe? Manau, kad tas emocinis intelektas yra labai daug koncentracijos yra į vadovus, kad auginti jų emocinį intelektą. Ir darbuotojam ir tas nėra labai, ne tai kad natūralus, bet nėra labai dažnai sutinkamas reiškinys, kad augina emocinį intelektą darbuotojų. Bet emocinis intelektas, aš tikiu, kad yra tas minkštieji įgūdžiai, soft skills, kuriuos mes labai vertinam darbe ir netgi kaip su Vaidu Kavaliu nukalbėjom, jisai sakė, kad jis tikriausiai labiau prioritetą teiktų žmogiškiesiam, tiem minkštiesiam įgūdžiam, nes tuos techninius galima užauginti. Bet žmogiškuosius, tai tu arba turi, arba neturi. Ir tada jisai galbūt netgi tas, kai mes kalbam apie emocinį intelektą ir auginimą jo, tai mes kalbam apie tas soft skills, kuris yra labai svarbus, ypač IT pasaulyje, aš nežinau, kaip kitur negaliu pakomentuoti, bet tai yra didelis tas svoris, ne tik tai visose regular, junior ar senior, bet ir taip pat einant į vadovus. Tai, kad tas auginant tą, tai tu būsi tik tai geresnis ir darbuotojas, ir vadovas, ir ne tik tai gal darbe, ir už darbo ribų, ir galbūt net laimingesnis gyvenime būsi. Tai čia tos naudos aš matau labai daug. Aš tik tai vieną trumpą. Tai iš tikrųjų lygiai, aš tik dabar supratau, kad tai rezonuoja su to, ką Nomeda pasakė. Kai jinai vardino, ką yra lengva ir sunkiau išmokti, tai hard skillsai pakrenta pirmose 2 kategorijose. Taip. Ir soft skillsai yra tik tai ten 5 ar 6. Tai va kodėl tu greičiau išmoksi, ta prasme, jeigu tau... Įsivaizduoti, jeigu žmogus ten kažko nemoka programuoti, jis pusę metų, gal metai ir tą kalbą ten kažkokia išmoks, ne, pramoks. O kiek laiko reiktų žmogui, kol jis taptų brandus arba empatijos turėtų daugiau? Jau čia per 2 metus, gal jeigu labai norėtų, gal. Taip, iš tikrųjų labai tiklios jūsų pastabos ir klausydamas jų prisiminiau, yra tiesiog vienareikšmiškai teigiama, kad emocinis intelektas arba emocinė branda lemia apie 50% galutinio rezultato, jeigu būtų visiškai tiksliai 44%. Kur be būtumėm, kokioje srityje būtumėm, tas gebėjimas megsti santyki, nes nieks nesukūrė išskirtinio rezultato dirbdamas vienas, tiesa. Gebėjimas optimistiškai reaguoti, reiškia, neužsibūti nesėkmiai
susijęs su emocinio atsparumo dalykai. Tas pats kūrybiškumas, nes nu, jisai priklauso nuo to, kaip žmonės jaučiasi. Ne? Tai apie 44% galutinio rezultato. Įgimtiems dalykam, mąstymui, suvokimui, dėmesio koncentracijai, maždaug 20% įtakos galutiniam rezultatui. Taip yra svarbu, turime resursai, ekspertinės žinios, taip yra svarbu. Tačiau apibendrinant, kur be būtumėm, kokioj pozicijoje bedirbtumėm, esam stiprus tiek, kiek yra aukštas emocinis intelektas. Aš netgi pasižiūrėjau, pavyzdžiui, tokios teisiniai praktikai, kur irgi ten atrodo labai viskas apibriežta, ne, įstatymai, poįstatyminiai dalykai ir taip toliau, ten jokių variacijų, koks ten emocinis intelektas. Lygiai tas pats. Teisininkas yra tiek stiprus, kiek jisai geba užmėgsti santykį su klientu. Taip kad nėra to emocinio intelekto kažkokio vienokio darbe, kažkokio kitokio namie. Ne, nuostatos, ta pati požiūrių visuma, įsitikinimų, visa sistema, vertybės, jos lemia mūsų sprendimus, kurie įsilieja atitinkamai į rezultatą. Mhm. Bet grįžtant prie kultūros, taip. Aš vis dar, nes mano praktikoje aš pradedu sutikti žmonės, gal dėl to, kad jie dirba dabar iš namų, ne, jiems kartais yra sunku atskirti nu, darbą nuo buities. Ir tas jų bendravimas tampa toks panašus į buitinį. Ir man jisai atrodo toks nepriimtinas, sakykime. Nu, man, aš nežinau, ar teisinga. Man kyla jo toksai, nu, ar tikrai reikėjo čia taip pasakyti, ar ne. Ar tikrai čia reikėjo dabar mums klausyti ten kažkokių tai tavo tiradų kažkokių tai, ne. Nu, visgi yra kažkokia tai tokia, kaip čia net nežinau, kultūra darbo. Tai vat kokie turėtų būti, kokios turėtų būti santykių darbe gairės, jeigu yra tokios. Ką galima darbe daryti ir ko negalima, arba ko galima, ko negalima daryti darbe. Ar iš viskas nors apie tai kalba, ar yra kažkur apibriešta, ar etiketas. Arba etiketas. Gal. Etiketas, va. Nu, yra tų receptūrų. Tačiau turbūt, ko, gal pradėkime nuo to, ko neturėtų būti. Ne? Tai neturėtų būti, žakiu, tai kitų žeminančius, kitų trikdančių kažkokių raiškos būdų, pasisakymų ar kažkokių replikų, kitų darbą nuvertinančių komunikacijų, kažkokių tai frazių, pasisakymų ar taip toliau. Ir aišku, bendrai bendravimo etika darbe deklaruoja, kad neturėtų būti jokių neigiamų dalykų komunikuoti neigiamų dalykų, kurie vėlgi leistų kitiem pasijusti nejaukiai. Iškai, komunikuoti kažkokius neigiamus dalykus reikėtų konstruktyviai. Mhm. Su tom teisingom nuostatom, apie kurias jau šiandien kalbėjom, siekiant bendros vertės, kažką pakoreguoti, kad mums pavyktų. Ir aišku, Sokratas mėgo sakyti, kalbėjo, kad aš tave pamatyčiau. Kai mes komunikuojam, tegul tą būtinę šneka, arba, kaip sako, nu, praleido žmogus progą patylėti, tai mes komunikuojam nu savo moralę. Klausimas tik tai, kiek tai yra priimtina komandai. Ir čia, tai aišku, didžiausias atsakomybė yra vadovui. Nes vadovas kiekvienu savo sprendimu, kiekvienu savo veiksmu, jisai nustato standartus. Kartais net pas apie tai negalvodamas. Nu, pavyzdžiui, jeigu vadovas laido jo kelius tokius pašiepinčius, leidimas duotas ir visiems kitiem elgtis taip pat. Čia pat. Arba jeigu vadovas nusikeikia, pavyzdžiui, kaip leidimą keikti suprato visi aplink esantis. Jeigu vadovas dėjuoja nesėkmės situacijai, tai reiškia irgi leidimas dėjuoti komandai duotas. Ar jie keiksis, ar jie apkalbinės, ar jie ten elgsis taip pat. Čia jų moralės reikalas, kiekvienas žmogaus moralės reikalas. Tačiau leidimas duotas. Tai vat klausimas, kur yra tos ribos, kiek galima elgtis neformaliai, laisvai, taip kaip išeina. Ne? Ir iš kitos pusės, nu, kiekvienas turėtų jausti atsakomybę už tai, kokį poveikį daro komandai. Nes emocinė kultūra, mes apie ją kalbam šiandien, pas žodis kultūra yra kilęs iš lotynų savokos kultus ir reiškia rūpestį. Rūpestį, rūpinimas į kitais. Tai tikrai nėra vien vadovo atsakomybė, nors jo atsakomybė yra didžiausia.
Čia absoliučiai, aišku, ir tyrimais įrodyta. Vadovo nuotaika ir elgesys lemia darbuotojų nuotaika ir elgesį. Tiesiog ir čia galėčiau cituoti daugybę tyrimų. Tačiau kiekvieno darbuotojo tas atsakomybės ir suvokimas, kad savo sprendimu, savo žodžiu aš galiu arba pakilėti ir generuoti energiją kitam žmogui ir visai komandai, arba lygiai taip pat galiu nudaužti emocinę žemumas, sutrikdyti. Tai savęs pažinimo ir asmeninės kultūros klausimas. Bet tai dabar, jeigu man taip vėl norisi paprastinti dalykus, tai dabar, kadangi vadovas, jis, kaip sakant, užduoda tą bendravimo ritmą, ar ne, nu, man vėl labai panašu į šeimą, ar ne, ten šeimos galva, tai būtų vyras ar moteris, ar ne, ten kiekvienoje šeimoje skirtingai užduoda ritmą ir tada visi pagal tą dudelę šoka. Tai ar galima eiti ir kaip tada, tarkim, santykis su tavo vadovu, ar tu eini pas jį kaip pas ten tėtį ar mamą, ar tu visgi žiūri jį kaip draugą, bet ar dar kažkaip kitaip? Man kiekvieną kartą, kai išgirstu, kad žmonės sako apie savo komandą, kad mes kaip šeima, mes vat, kaip kumštis, man kiekvieną kartą smegenyse užsidega raudonas šuktukas, lemputė, kad kažkas gali būti ten stipriai negerai. Nu, paimkim, pavyzdžiui, tą pačią šeimą ir palyginkim su kaip tai atsispindi komandoje, ne, šeimos kultūra. Kaip ir minėjai pats, yra tėvai, yra tos rolės, yra tėvai ir vaikai. Ne. Tai šeimoje labai šitą komandoje labai tikėtina, kad mes turėsim tėvų komunikaciją su vaikais, reiškia, vadovai yra tėvai, komunikacija su darbuotojais kaip su vaikais. Tegul ir geranoriški tie motyvai, nu ateik vaikelį, ne, aš tau padėsiu, bet tai nėra lygiavertė komunikacija, tiesa. Arba lygiai taip pat kaip ir šeimoj, kažkas aukojasi, kažkas yra tas, kuris gesina visokius gaisrus. Ne? Paskui, aišku, kartais gyvenimo istorijos baigėsi nelabai sėkmingai ir viens kitam sako, aš dėl tavęs aukojausi, aš tau viską atidaviau, o kitas sako, o kas tavęs prašė. Ne? Tai lygiai tas pas, ne lygiai tas pas ir komandai, nu, čia buvo tokia ciniška, bet komandai lygiai taip pat. Ar ne? Jeigu vadovas yra, aš juos vadinu tokiais empatijos donorais, žmogus, kuris gesina gaisrus, kuris įsiprasmina kartais per šitą motyvą. Nu kas, jeigu ne aš išgelbęs pasaulį, be perfekcionistams tas irgi yra būdinga. Ne, tai visi gaisrai užgesinti, rezultatai lygtai viskas yra tvarkoje, bet tokioj komandai žmonės neauga. Ne. Tai nėra augimo kultūros, nėra tokios gyvybės ir plus toks vadovas niekada nebus gerbiamas. Ne. Toj pačioj šeimoje dažniausiai yra lyginimas. Ne. Nu pažiūrėk į sesę. Ja, lyginimas. Ja. Yra mylimi, nemylimi. Nu, čia galima pažiūrėti net giminės gal jau čia plačiau. Ne? Lygiai tas pas ir komandai. Jeigu tik tai yra tų mėgiamų kultūrą, jeigu vieni vaikšto su aureolėmo, o kiti stokoja tiesiog elementaraus dėmesio, ne? Atsiranda emocinė įtampa, atsiranda neteisybės jausmas, ne? Atsiranda keršto planai, ne? Kaip ir šeimoje, va, tu apskūsiu sesę. Ir taip toliau. Ir būkim biedni, bet teisingi. Man atrodo, kad bet, kalbant šiandien apie mūsų patirtis, turbūt buvo vienas kitas kartas gyvenime, kai važiavom į šeimos šventę ar giminės šventę, ne todėl, kad norim, o todėl, kad reikia. Taip, tam, kad išvengt kažkokių taip, tam, kad išvengt kažkokių tai apkalbų arba ten paskui kažkokių tai pykčių ir taip toliau. Ne? Tai man atrodo, kad šeimos kultūra jinai yra pilna įtampų. Dar daugiau, visai nesiniai skaičiau įdomu tokį tyrimą apie sunkius pokalbius ir ten buvo kalba apie tai, kad jeigu įvyko kažkas, kažkoks incidentas, sakykime, ne? Ir tas pokalbis, bet reikėtų pasikalbėti su darbuotoju, nu, duot grįžtamą į ryšį ir sutarti, kad daugiau tas elgesys nepasikartotų. Ir jeigu yra tai atidėliojama, tai organizacija tai kainuoja 8 darbo valandas, minimum. Nes žmonės, reiškia, fokusas nueina ne į darbą, bet jie apkalba tą visą situaciją ir plus tą, reiškia, turėjo, pavyzdžiui, vadovas sureaguoti, bet nesureagavo. Žmonės kalba apie tai ir taip, aišku, tada formuojasi ir apkalbų ir taip toliau kultūra. Tai šeimoje lygiai tas pats. Na, siekiant išvengti konfrontacijos, ai, nu aš palauksiu, nu gal kažkaip su laiku prasispręs, nu gal vat žmogus supras, gal kažkaip tai pasikeis. Tai mano akim žiūrint, šeimos kultūra, tai nėra geriausias variantas, tai nėra partnerystė. Aš suprantu, kad dabar norėčiau pasakyti, kad šeimos kultūros pavyzdys yra blogesnis negu darbo, bet tai netiesa, tiesiog jisai netinka darbo. Ne? Darbo turėtų būti kitoks, ne? Nes ten mažiau intimumo, nes yra tarpai visgi didesni ir jis turi būti kitoks ir labiau toks dalykiškas gal.
Aš pratęsiu jūsų mintį, įvardindama tą, kad labiau lygiai vertis. Labiau lygiai vertis. Labiau lygiai vertė komunikacija. Nes pati, pavyzdžiui, savo, kad draugystė ir partnerystė irgi yra du skirtingi dalykai, tiesa? Ne? Nes draugystė irgi ten gali būti įvairių niuansų. Ne? Pavyzdžiui, gali būti naudojimas kažkoks tai motyvas vieni kitais. Nu, tai čia, kai nemokėt skirti gerų draugų nuo blogų. Pavyzdžiui. Bet daug kas ir nemokėt. Pavyzdžiui, taip. Tačiau siekiamybė. Mano akim žiūrint, turėtų būti partnerystės santykis, kur žmonės bendrauja lygiaverčiam emociniam lygmenį. Ir čia, aišku, yra iššūkis. Čia reikalinga besąlyginė pagarba. Priimti. Tose komandose, kur yra aukšta emocinė kultūra, pavyzdžiui, nėra jokių frakcijų, nėra subfrakcijų. Visi bendrauja vieni su, visi su visais, nes yra vertinamo žmonių individualumas. O individuo pati savoka, sako, žmonės yra priimami tokie, kokie jie yra, su savo stipriom ir su savo silpnom savybėm. Ir tam, kad tai įvyktų, reikalinga besąlyginė pagarba, gebėjimas priimti kitą žmogų. Tokiuose partnerystės santykiai yra patenkinami visi žmogaus emociniai poreikiai. Visi mes juos turim, jūsų vadovo, jūsų kolegos. Jūs turite emocinius poreikius. Vienas iš jų yra pripažinimo poreikis. Gebėjimas priimti kito žmogaus nuomonę ir emocijas kaip svarbes. Nebūtina sutikti su žmogaus nuomonė, bet būtina gebėti priimti tą kaip svarbų dalyką. Dar vienas emocinis poreikis yra autonomijos poreikis, nes kiekvienas žmogus nori dalyvauti sprendimo priėmime kaip lygiavertis partneris. Ir kai mes pasitariam, pasikalbam, paderinam, pastandartizuojam požiūris ir sutariam ir priimam sprendimą, patenkintas autonomijos šitas, poreikis. Šitas dažnai nebūna įgyvendintas, nes yra toks įsitikinimas tarp tam tikro tipo vadovų, kad yra per lietai yra su kažko tartis ir ai, jie vis tiek nesupranta, aš geriau žinau. Tai šitą esu daug matęs. Ir praleista galimybė. Ir praleista galimybė šiuo atveju vadovo galimybė investuoti santykį. Mm. Apie vadovus kalbant, apskritai ten dažnai pakiša koja puikybės sindromas. Ar tai, kai jūs sakot, yra reiškia pakankama priežastis, tarkim, aš žinau, kad ten mano komanda nekompetinga ar nepadės, bet aš su jais pasitardamas galiu net nesitikėti iš jų kažkokios minties, bet tai daryti dėl to, kad investuoju į santykį ir ar tai yra už pakankama priežastis? Mhm. Dabar prisiminiau vieną vadovą, jisai pasidarė emocinio intelekto testą ir pas jį empatija buvo labai nedidelė reikšmė. Savivoka, savęs pažinimas puikus, bet empatija buvo tokia. Ir mes pradėjom su jo kalbėtis, kur galėtų būti, kaip galėtų būti atpažįstama kasdienėse situacijose ta reikšmė, ką jinai reiškia. Ir mes išsigryninom. Jis sako, aš sako, žinau, jeigu aš einu į susirinkimą, žinau klausimą, kokį mes ten aptarsim, aš žinau, dar ne žodis nepasakytas, dar nei viena idėja netėjus iš darbuotojų, iš komandos, bet aš žinau, kaip bus, mes baigsim mano idėją. Tai reiškia, tai yra viena iš grubesnių manipuliacijų. Prašyti žmonių pasidalinti kažkokiam idėjom arba pateikti pasiūlymus arba nuomonės ir paskui, kai paaiškėja, kad niekam to nereikėjo, Tai toks smūgis santykiai. Tai žodžiu, prie ko vedu, viskas turi būti tikra. Iš tikrųjų, jeigu mes norim sukurti santykį su žmogum, reikalingas tiesiog a priori, autentiškas domėjimas į žmogum. Man įdomi jūsų nuomonė. Taip, nes priešingų atveju nesigaus. Jeigu etiketė užklijuota, arba jeigu yra kažkokia tai išankstinė nuostata, arba jeigu nešamės kažkokius tai skaudulius iš praeities, kažkokias tai neigiamas patirtis, jeigu stokojam pasitikėjimo, nesukursim santykių. Pagarba tikrai yra sunku, ypatingai jeigu yra mišrios tarptautinės įmonės ir, pavyzdžiui, yra tokios stigmos, kad ten kokie nors žmonės iš ten pietų šalių ar kažkokių, kad jie yra na, kitokie, ten mažiau punktualūs ir panašiai ir panašiai. Tai tada surinkti komandą yra dar sunkiau, nes jau visi ateina ir tikrai, ir dabar aš supratau, trūksta pagarbos, ar ne, vat šitą vietą, reiškia, tu jų negerbi ir dėl to tau komandą pastatyti yra toliau. Ir jeigu galėčiau šitoj vietoj, pagarba pati iš savęs, tai yra viena, bet besąlyginė pagarba. Besąlyginė pagarba. Nesvarbu, ar tu indas, ar iš kažkokio kito pasaulio krašto. Ir besąlyginė pagarba tai reiškia, kad tavo nuomonė ir tavo emocijos man yra svarbios. Man įdomu, ką tu galvoji. Ko pas mus, drįčiau sakyti, per daug yra kultūroj ir kas kenkia emociniai kultūrai – tolerancijos. Šita savoka labai populiari pas mus. Per daug tolerancijos? Drįčiau sakyti, jinai… Tai dabar Prašau, prie ko vedu. Aš skubu. Prie ko vedu, nes tolerancija, jeigu mes pasižiūrėtumėm žodinį, yra išversta kaip pakanta. Mhm.
Ir tolerancija ir besalginė pagarba yra du skirtingi dalykai. Pakanta, nu aš suprantu, galima pakentėti nepatogią kėdę, spaudžiančius batus, bet kaip galima pakentėti kito žmogaus nuomonę? Nu, galima kentėti, bet tada tas žmogus jaus, kad aš jau kenčiu. Ne? Ir prie ko vedu, besalginė pagarba, tai reiškia be jokių iš ankstinių nusistatymų. Ne? Gebėjimas priimti kito žmogaus nuomonę. Kaip svarbia. Tai jeigu kažkas kalba ir aš kenčiu, kol jis pabais kalbėti, tai pagarbos besąlyginės nėra tikriausiai. Ta žmonės jaučia. Ta komunikuoja jūsų skelbimų lenta. Jūsų veido išraiška. Žmonės jaučia iš kūno siunčiamų signalų. Tai galim tada pabandyti šiek tiek apie mitus pakalbėti. Tai tarkim, yra vienas mitas arba faktas, kad dėl išėjusio darbuotojo visada yra kaltas vadovas. Ar tai tiesa ar ne? Turbūt ir taip ir ne. Gal aš vėlgi tą patį žodį kaltas pakeičiau atsakingas. Ne? Taip, nes ir yra geras posakis, kad žmonės renkasi organizaciją, tačiau palieka vadovą. Ne? Tačiau man atrodo, kad tikrai didelė dalis priežasčių yra susijusi su tuo, kad darbuotojas yra nepatenkintas santykio su vadovu kokybe. Nes kai kalbam apie apskritai emocinę kultūrą, viena iš aksiomų, tai reiškia teiginys, kurio nereikia įrodyti, taip ir skamba, kad kai žmonės yra patenkinti santykio kokybę, jie nori jungtis ir siekti bendrų tikslų. Ir atitinkamai atvirkščiai, jeigu jie yra nepatenkinti santykio kokybę, jie jungia vengimo elgesį. Tas vengimo elgesys gali būti, nu, pavyzdžiui, dingsta klausimai, mažėja įsitraukimas, krenta standartai, atsiranda vėlavimai, nesilaikoma terminų, ne? Įsijungia netgi tas pats quiet quitterių dabar madinga šitas terminas, reiškia, toks elgesys. O nedarysiu papildomos mylios. Beje, naujausias tyrimas ten buvo apie 13 tūkstančių quitterių apklaustų. Ieškojo priežasčių, kodėl vat, formuojasi tas požiūris, reiškia, quiet quitter. Ir pasirodo, kad pagrindinė priežastis, dėl ko žmonės elgiasi taip, yra nepasitenkinimas santykių su vadovu, nepasitikėjimas vadovu. Ir vadovo nenuseklų sprendimai, beje, va, dvi priežastys yra. Tai grįžtant prie temos, iki išėjimo iš darbo, tai irgi yra vengimo elgesys. Tai realiai vis tiek apibendrinant galima sakyti, kad tai yra vadovo atsakomybė. Tai yra vadovo emocinės kompetencijos toka. Nes tas pats tyrimas apibendrino, kad realiai darbuotojai nedaro papildomos mylios arba išeina iš darbo, beje, ne todėl, kad jie neturi entuziazmo, ne todėl, kad jie neturi kūrybiškų kažkokių tai idėjų, ne todėl, kad jie nėra įsitraukę, jie yra įsitraukę, bet jie tiesiog nusprendžia, kad jie investuos savęs tiek, kiek to vertas vadovas. Tiesiog. Nes aš įsivaizduoju, kaip vadovas, tu, jeigu tarkim, tiki šito mitu, arba, nežinau, čia labiau mitas yra, ar visgi taisyklė. Aišku, gali būti ir kitų priežasčių. Gali būti tas pats vertybinis konfliktas. Ne? Su vadovu ar su įmonė? Su įmonė. Gali būti ir su įmonė. Ne? Gali būti to paties integralumos. To, įmonė deklaruoja, pavyzdžiui, deklaruoja, kad žmonės yra vertybės. Pavyzdžiui, vertybė viena iš žmonės. Tačiau elgiasi su žmonėm neetiškai. Arba nesąžiningai. Arba yra nevertinami žmonių pasiekimai. Ne? Arba tiesiog yra nesąžiningas atlygis, per žemas atlygis. Tai irgi gali būti nu, labai rimtos priežastys. Aš sakyčiau, kad kai žmonės išeina iš darbo, yra ten kelias ten priežastys, ne, pavyzdžiui, gavo tikrai geresnį sprendimą, pasiūlymą, ne, ir, nu, vat, reikia išeiti. Čia darbas ne prie ko, tiesiog geresnis sprendimas. Gali būti, kad jis gavo rolę, kurią seniai svajojo, čia buvo kažkokia tarpinė stotelė ir išeina. Vėl viskas gerai. Tada ateinam, kur jau vadovas, kaip sakant, žaidžia. Tai tarkim, buvo metinis pokalbis ir tau nepadidino užmokesčio, kaip tau žadėjo, ne? Tau yra nepasitenkinimas, kadangi vadovas derino, gal net ne vadovas nekaltas, bet tu matai tik jį, tai galbūt ten, galbūt vadovas specialiai to nepadarė, mesgi nežinom. Tada yra kasdieniniai darbai ir, pavyzdžiui, yra chaosas darbe ir vėl tai gali būti ir ne vadovo atsakomybė, ne? Bet jis turi sutvarkyti vadovas aplinkos, turi, bet, va, tas, kultūros, galbūt vadovas tai sutvarkys per 4 metus, o tau po 2 nusibodo. Nu, nes, tarkim, yra didžiulė organizacija, kuris įsinėja procesai ir tas pats vadovas galbūt jau irgi jau pasidavė, žinai, gal komanda jį išdavė. Tai jeigu atmesim tos visus kartus, kur vadovas neturėtų būti, tai aišku, dėl vadovo. Nu, jeigu komandai chaosas ir mane ten engia ir apkalba, kaltas vadovas, nes nesutvarkia komandas. Na, aišku, ir komandas nariai ten konkretus, ten A arba B arba tas gyvatynas, kur ten mane apkalbinėja ir nepriima pietų eit, ar ne?
Nu, tai čia gali būti taip, bet vadovas nesutvarkė. Tai viskas, kas yra komandoj, viduj ir kas susijęs su blogom emocijom ir iš dalies su blogu darbu, nes darbo krūvį kartais net ne vadovas sprendžia, jam irgi iš dangaus nukrenta ir reikia ten gyventi. Bet tada jo, tada vadovas. Ir prie viso to dar paties vadovo vadybinės kompetencijos, tas pas vadovavimo stilius, galbūt iš tikrųjų žmogus galėjo pasiekti tą progresą per tuos dviejus metus, jeigu vadovas būtų, žinau, iš tikrųjų per mokymus, kai vadovam pasakau, kad vadovavimas tai yra nuolatinis darbas su žmonėm, nemaža dalis taip kažkaip pat suklūsta. Ne? Jeigu vadovas iš tikrųjų būtų ėmęsis ugdymo, ne, pritaikęs vadovavimo stilių darbuotojo ekspertiniai brandai, ir tas darbuotojas tikrai gal būtų padaręs progresą per du metus ir turėjęs kokybiškus metus, augimo metus, dar daugiau emociškai brandus vadovai žino, kad darbuotojai, ko reikėtų siekti, už ką darbuotojai gerbia vadovą. Dažnai vadovai galvoja, kad darbuotojai gerbia už tai vadovą, ką vadovas davė organizacijai, ta prasme, rezultatų prasme. Taip tai yra svarbu, bet iš tikrųjų tas tikrasis lojalumas formuojasi tada, kai žmonės tampa dėkingi ir gerbia vadovą už tai, ką vadovas davė konkrečiai darbuotojai. Kiek prisidėjo prie asmeninio augimo, prie profesinio augimo, prie vėlgi to paties sėkmingo žmogaus pojūčio. Ir jeigu vadovas elgiasi su visais, žinot, man atrodo, Karnegis yra pasakęs, jeigu rankui plaktukas, tai su visais elgsias kaip su vinim. Ne, tai reiškia, jeigu nėra to tokio diferencijuoto požiūrio, ir vėlgi čia empatijos klausimas ir vadybinių kompetencijų klausimas, tai be abejo, kad žmonės blanksta. O jau aš nekalbu apie patį vadovą prigesusi. Jeigu vadovas gyvena pagal tą programą, miegoti, valgyti, pirkti, tai... Nes prie tokių mitų, tai aš dabar užduosiu tokį kaip klausimą, gal net ne mitas, o patarimo klausimą, ne? Tai va, tarkim, ateini tu į naują organizaciją, ne? Ateini ir tu staiga matai, kad ten tyla, jokių komunikacijų ir toks jausmas, kad visi prigesė. Ei, dabar klausimas yra, ar man visgi ten mėginti likti ir tą organizaciją kaip nors prikelti, nes ašgi entuziastingas specialistas, kuris viską gali padaryti. O gal geriau tai pamačius pasinaudoti bandomojo laikotarpio teikiamą naudom ir palikti šitą laivą? Čia sudėtingas klausimas. Aš nežinau recepto. Aš galvoju, ką aš daryčiau ir ką patarčiau, nu, kad jau paprašėt patarimo. Aš galvoju, kad aš vis tik tai imčiausi. Imčiausi veiklos, imčiausi iniciatyvos. Kai bus, kokia ten bus paskui reakcija, nieks nežino, ne? Bet aš bent būsiu pati prieš save. Jausiasi geriau, nes aš tą padariau. Ne? Aš negrimzdau į tą pelkę, ten tą liūną, beje, pirmas įspūdis gali būti ir neteisingas, tiesa. Ne? Tai ir jeigu aš jau ten, man pasirodys, kad ten liūnas ir pati elgsiuosi pats ribojančiai, tai aišku, kad ten dinamikos mes nesukursim. Tačiau, man atrodo, aš vis tiek rekomenduoju vadovautis proaktyviu požiūriu, teigiamu požiūriu, siūlyti idėjas ir žiūrėti, aišku, reakcijas. Ir 3 mėnesiai bandomasis laikotarpis, jeigu toks yra, tai be abejo pakankamas laikas susivokti, kaip aš čia jaučiuosi, kokia yra dinamika, kuo šitie žmonės alsuoja, kokiam kompote čia visi plaukia, kiek jisai skanus ar ne. Tai kitaip sakant, 3 mėnesius duoti, kad pamatyti tikrą situaciją, nes gali būti neteisingas pirmas įspūdis, aišku. Pamėginti kažką pakeisti, pažiūrėti, kaip sakant, kimba, ne kimba, ar mano idėjos išgirstamos, ar visos atmetamos. Tikrai, tai. Nu ir tada spręsti, ar toliau žaisti šitą žaidimą, ar eiti ieškoti laimės kitur. 3 mėnesiai pakankamas laikas pajausti ir tą vertybinį foną, pasižiūrėti, kiek yra palaikančios bendruomenės, kiek jos gali būti, kaip žmonės reaguoja į naujai atėjusi. Pasirodo, tyrimais yra nustatyta, užtenka komandoje turėti vieną žmogų, kurį gali pavadinti draugu. Va tokį, kur, žinai, ar bėdoja, ar vargė padės. Efektyvumas didėja 15%. Tai galbūt vat, rasti tą vieną kitą žmogų, kuris galėtų būti potencialiai mano palaikymo komandos narys ir tai jau suteiks arba energijos tapti tokiu pačiam. Ir jeigu aš neturiu draugo, tai gal aš galiu būti draugas kažkam. Ir jau pakils. Naujokas esi, gal sunkiau yra, tarkim, jeigu tu tik prisijungi prie įmonės. Nu, vat jeigu... Nu, aš tai matau progą. Jeigu įmonė tikrai yra tokia numb, nu, apmirusi ir nieks nieko nepadeda, tai kai kažkam reikės pagalbos, nieks nepadės, tai aš galiu laisvai padėti, ne? Tai va ir proga. Mhm. Ir tas, jeigu niekas niekam nepadeda, atrodo, iš pirmo žvilgsnio kartais gali pasirodyti, nu, kad gana rami tokia jūra, ne? Ten jokių bangų, jokių ten įtampų ir tokia neutrali ta emocinė kultūra. Tai vis tik tai nėra pats geriausias variantas.
Tas neskatina progreso, tas neskatina drąsiai bandyti. Dar nedaug dievė, jeigu yra tas jausmas, kad bijau padaryti klaidą, nes jeigu padarysiu klaidą, tai ten būsiu nulinčiuota. Tai... Klaidų baimė. Klaidų baimė, tai. Galbūt dar vienas mitas, kurį mes šiek tiek šią palėtėm, bet gal visiškai neatsakėm. Tai ar suaugusio žmogaus būdą galima pakeisti? Nu, tarkim, jeigu jisai galbūt toksiškas kažkiek, arba netinkamas prie komandos, ar galima tikėtis, kad jis pasikeis, ar žinom, kad suaugę žmonės jau nebesikeičia? Man atrodo, pirmiausia, tai irgi noriu sureaguoti. Dažnai žmonės painioja sąvokas charakterį. Tiksliau, mano, kad charakteris tai yra kažkas tai gimstama. Nu, vat, jeigu jau gimė toks aštrokas žmogus, tai jau toks ir yra. Būdas arba charakteris tai yra absoliučiai lavinami dalykai. Pati sąvoka kilusi iš greikų, man atrodo, kalbos reiškia antspaudą. Charakteris. Ar ne? Tai žinot, kaip antspaudą gali vienokį ornamentą kitokį padaryti, taip ir žmogaus tas būdos savybės, tai yra lavinami dalykai, tikrai taip. Aišku, gali būti, yra sunkių žmonių, kurie turi labai labai ryškius, tokius destruktyvius, agresyvų elgesį demonstruojančius elgesio šablonus, tai jie yra labai gynybiški. Ir bet kokie būdai, psichoterapija kaip minimum gal galėtų padėti, bet koks grįžtamasis ryšys, bandymas susitarti dėl elgesio, dėl nuostatų, dėl požiūrio kaitos gali būti praktiškai neįmanomas be specialisto pagalbos. Bet visais kitais atvejais grįžtamasis ryšys yra vienas iš įrankių. Tik aišku, vėlgi jisai turi būti duodamas su geranorišku linkėjimu keisti. Ne, ir galbūt tas žmogus turėtų biški norėti keistis, žinai, jeigu jam jis ant tiek įstikinęs, kad viskas čia su juo gerai, o visas pasaulis aplink jį prastas, kalbėk tu su juo kiek nori. Čia nemažiau svarbu vis tik tai yra kaip kalbėti. Kaip kalbėti. Visgi galima kalbėti net ir su tokiu žmogum? Galima kalbėti. Jeigu yra geranoriškumo motyvas, jeigu yra visos nuostatos orientuotos abipusė vertė. Žiūrėk, aš noriu, kad mum būtų geriau, aš noriu, kad tu būtum sėkmingas, aš noriu, kad mum pavyktų. Ir jeigu tai yra tokia autentiška, skaidri komunikacija, nuoširdi komunikacija, be kaukių, be to išmokto, žinot, sumuštinio principo, kurį jau visi išmoko atpažinti, pradeda taip jau purtytis ties tuo pirmu limonadiniu sluoksniu, jau viskas, jau tik toj bus sumanipuliuota. Bet jeigu tai yra tikrai nuoširdus pokalbis, jeigu tas pokalbis tampa ne nusiskundimo, o susitarimo, tikimybė tikrai yra labai didelė. O vat, kaip sakėt, vat, tai yra tie žmonės, su kuriais, vat, tarkim, nepavyktų be profesionalo pagalbos, tai ant kiek vat, procentalį galėtume pasakyti, kad vat, tokių yra? Mm. Tyrimai sako, kad maždaug apie 10%. Kas 10% praktiškai? Tai reiškia, kiekvienoje komandoje yra po vieną. Žmonių turinčių tokių empatijos defektą. Tačiau, man atrodo, yra du pagrindiniai indikatoriai, jeigu jau kalbam apie tą sunkų žmogų, nes kartais jie yra per greit atleidžiami iš kompanijos, iš organizacijos, ar ne. Tai pirma, ar žmogus yra produktyvus, ar jisai generuoja rezultatą. Tačiau šiandien vien to rezultato neužtenka. Reikalinga ir tai, kad žmogus darytų savo elgesio teigiamą įtaką emociniai kultūrai. Čia kaip ir hard skillsai, žmogus ten kompetingas, gerai ten deliverina, bet reikia tos antros dalies soft skills. Bet va, tie sunkieji žmonės jie dažniausiai kaip pūvantis obolys obolių dėžiai veikia. Ir dažnai, aišku, retais atvejais jie būna tikrai nepakeičiami tam tikroje ekspertiniai srity, tai tada tokiais atvejais, jeigu galima tam žmogui duoti individualų tokį darbą, nejungti į projektinės veiklas. Surasti jam tą kambariuką be šviesų, be langų. Tai tada gali būti sprendimas. O šiaip vat tokiam žmogui, ką jam reikia? Nes aš jeigu 10%, tai yra nemažai dalies rinkos, tai jeigu Lietuvos mastu pasižiūrėjus, tai čia beveik 200, kiek dabar gyventojų yra 280,000 žmonių. Jeigu iš darbinės rinkos, tai gal šiek pusę mažiau, bet vis tiek tai yra didelis skaičius. Ką jiems daryti, tai jiems tiesiog reikia. Jeigu aš esu tas žmogus, ne ką man daryti. Taip. Žinot, yra dar geras posakis, sako, paprastai žmonės nesikeičia, bet situacijos keičiasi. Ir tada žmonės arba keičiasi, arba ne. Tai tam tikra dalis iš tų sunkių žmonių, jie vis tik tai susivokia, kai vyksta kažkas tai labai dramatiško. Darbiniai patirtį, kažkoks konfliktas, nežinau, arba kažkokios sankcijos pareina, kažkok neigiama patirtis. Lygiai taip pat, kaip ir, paimkim pavyzdžiui, kai žmogus susirga infarktu. Ne? Keičiasi požiūriai, keičiasi įpročiai gyvensenos, mitybos ir taip toliau. Ne? Taip ir čia, kai kažkas tokio įvyksta aštraus, emocinė prasme, darbiniam kontekste, yra tikimybė, kad žmogus
prisims atsakomybę ir suvoks, kad žiūrėk, aš kažką iš tikrųjų netaip nuveikiau, gal aš turėčiau pakeisti savo elgesį, galbūt nuostatas požiūris ir taip toliau. Taip kad palikim šansą dar ir... Tai čia man labai panašiai, aš nežinau, kur šitą perskaičiau, bet taip yra, kada vat, dirbi organizacija ir kažkokie procesai nesikeičia. Ir tada vienas iš tokių patarimų, kurį reikia labai atsargiai naudoti, yra priversti organizaciją sufeilinti ir smarkiai, kad būtų šokas. Ir tada jinai bus motivuota keistis. Tik tai, aišku, čia neturi kainuoti pinigų ir panašiai, bet turi įvykti nesėkmė. Ar tai būtų projektas, ar kažkas. Ir, pavyzdžiui, rinkoje, nežinau, yra kažkokia įmonė, kuri nu, nekelia atlyginimų, žmonės išeina. Tai pati rinka ją nubaus, nes ateis laikas, kada iš jos išėjo tiek žmonių, kad jiems skauda, o naujų pasamdyti negali, nes atlyginimų nekelia. Nu ir pati rinka juos sureguliuos šituo klausimu. Tai su projektas irgi, tarkim, yra kažkoks procesas ir jeigu tu turi daug patirties, tu maždaug žinai, kada jisai neveiks. Tai tu gali tuo pasinaudoti, tai parodyti, pasakyti, kad tai buvo nesėkmė ir taip inicijuoti pakeitimą. Bet jis turi būti pakankamai skausmingas, kad jis suveiktų. Tai lygiai tas pas ir darbuotojo patirtį. Bėda yra, kad na, tyrimai sako, kad apie 80% žmonių nemoka mokytis iš patirties. Jie tiesiog neturi tokio įpročio. Ir tie emociškai brandų žmonės, jie mokosi iš patirties. Atsidūrė nesėkmėje kažkokio, gavę neigiamą grįžtamą į ryšį, arba nepasiekė kažkokių planų arba tikslų. Ar ne. Jie peržiūri savo elgesį ir mokosi iš patirties. Tai vat, ką gali padaryti kolegos, ką gali padaryti ir daro geri vadovai, ne, jie skatina mokymas iš patirties. Kad čia kažkaip įdomiai skaičiais eina. 10% žmonių yra sunkus, ir tik 20% žmonių mokosi iš klaidų. Tai tas sunkus žmogus daro klaidas ir dar yra labai mažas šansas, kad jis gali išmokytis. Kaip sunku. Sunku žmonės, jie dažniausiai vis tik tai turi tą didelį tokį savigynos, psichologinės gynybos kiautą. Jie sunkiai yra pasiekę. Storo odą, ne? Ta. Kaip aš sakau, nepramušiai jų. Yeah. Pasinaudojęs progą, norėčiau dar vieną klausimą, kurį per to emocinio intelekto mokymus aš dariau tokį uždavinį, kur galima buvo, tarkim, įsivertinti savo, kai atsakinėjai klausimus, nežinai, ar tai geras rezultatas ar negeras, kol tau nepasako, ar tada tu susimuoji ir pamatai, kad gerai, aš galvoju, kad čia yra gerai, bet iš tikrųjų yra blogai. Ir vienas iš tokių klausimų buvo man asmeniškai, tai man patinka, kai žmonės mane mėgsta, todėl dažnai būnu toks, koks mane nori matyti, o ne toks, koks esu iš tikrųjų. Ir čia yra toksai, kaip pasižiūrėsi. Ir man taip atrodo, kad jeigu aš, tarkim, pavargęs esu, nu, tikrai, nežinau, tie, kurie turi vaikus, supranta, kad kartais būna, kad neišsimiegi, arba ten, nežinau, išėjo kažkoks naujas žaidimas, koks nors God of War Ragnarok, ir tu tiesiog nori daugiau laiko skirti tam ir galbūt neišsimiegi iki galo. Arba Netflix'o naujas sezonas išėjo ir tu tiesiog nori pasižiūrėti, nes to labai įdomu ir tu neužmiksi, tu galvosi, nu, dar truputį. Ir vat būna kartais, vat tiesiog būni pavargęs, arba būni prislėgtas, ir vat aš tą emociją, kai jaučiu, aš nenoriu su ją, nu, kaip taškytis, vat, ir vat, aš dabar blogai jaučiuosi, dabar visi matykit, kaip aš blogai jaučiuosi. Visi kentėsi. Taip. Ir aš toksai, aš stengiuosi tada arba kažkaip mažiau to tokių susirinkimų turėti, arba tiesiog stengiuosi pabūti toksai labiau pakilėtas. Ir aš įsivaizduoju, kad man asmeniškai tai kainuoja daugiau resursų, nes aš tokiu save truputį deginu. Bet aš bent jau neatiduodu tos nuotaikos, to kažko neigiamo aspekto kitiems, kur neužkrečiu kitų. Ir tada man, kaip tarkim, vadovui, yra svarbu va, tą emocinę būseną geresnę turėti, optimalesnį. Ir aš tiesiog va, stengiuosi va, būti ne toks, kaip mane nori matyti, bet aš tiesiog nenoriu savo neigiamų dalykų kitiem perduoti. Man atrodo, čia labai svarbus ketinimas. Mhm. Ir tai lemia galutinį rezultatą. Nes jeigu ketinimas yra, kaip jūs sakot, nebūti tuo emocinių teršalų komandai, nepaskolinti, nes mes iš tikrųjų komunikacijų skolinam savo emocijas, patys to nejausdami. Ir jeigu nenorim paskolinti, užkriesti, ir bet įjungiam, žinot, kaip garsą padidinam, taip mes galim ir savo tonusą padidinti. Ne? Tai ketinimas, aišku, kad jisai grįžt teigiamų rezultatų. Taip, jums šiek tiek kainuos. Bet ketinimas geras. Tačiau jeigu ketinimas yra pasimasažuoti ego, ne, vat, pabūti tokiu mėgiamu, likeable, ne,
tai tą žmonės pajus, tą falšą pajus. Lygiai taip pat, kaip ir yra žmonių, kurie pasibėjo, pasima ego masažo dozę, demonstruodami savo blogą nuotaiką. Nu, vat, taip pat kreipia į save dėmesį, žiūrėkit, man šiandien sunku, vaikai nemiegojo ir taip toliau, ar ne, vaikai nemiegojo, arba ten krūvos darbų ir taip toliau. Tai vat, svarbu ketinimas. Tačiau, kai kalbam apie vat, aukštą emocinę kultūrą, tas vat, pažeidžiamumas, nuoširdumas, pasakyti, nu aš šiandien esu žiauriai pavargęs. Aš nu, nemiegojo vaikai, pavyzdžiui. Turėti drąsos arba prisipažinti, kad kažko nespėjau, padariau klaidą. Ne. Tai yra aukštos emocinės kultūros požymis ir yra lyderystės požymis. Aišku, turi būti pasitikėjimų grįsta ir saugi atmosfera tą padaryti. Yra būtinas komponentas, pasitikėjimas, saugumas, psichologinis ir fizinis saugumas yra pamatinis dalykas, kai kalbam apie aukštą emocinę kultūrą. Tai dabar geriau jaučiuosi. Aš ne ekspertas, bet... Aš iš to, kad tu papasakai, tai iš savo mokymų praeities prisimenu taip. Tai tu jau esi pasiekęs tą lygį, kada tu atpažįsti, kad blogai jautiesi, bet nu, tu to negali preventinti, ne? Nu, bet šiuo atveju dėl racionalių priežasčių. Ir dabar yra, jeigu aš teisingai prisimenu, yra tokia skalė, čia yra nulis, ne, tokia x, y, apačioje yra mirtis. Jeigu tu su šitą emociją nesustvarkysi, tai negalėsi su ją gyventi ir nusižudysi, žinai, nušoksi pro langą. Wow. Ir tada yra lygiai, kaip tu su ją tvarkaisi. Ir tenais ten permėti ant kitų žmonių, ten ventiliuoja ją, vėmyja ir taip toliau. Ir kažkur tai pradeda ir jie yra neigiami, nu, nuo labai neigiamų iki mažiau neigiamų. Ir vat kai tu jau žinai kažko nedarai, kad jos kitiem neduot, čia yra kažkur apie nulį. Ir po to yra teigiami keli laipteliai, kada tu ta, su ta emocija žinai, vat, gali kažką daryti. Ir vat, tarkim su pykčiu, aš prisimenu pavyzdžiui su pykčiu, tai pyktis tave... Nu, verčiai veda į veiksmą. Tai žinai, blogiausiu atveju trenki per stalą, jau yra geriau negu trenkti žmogui kitam ar gyvūnėlį, ne? Geriau negu trenkti sau, ne? O dar geriau, kada tu iš to pykčiai nesutvarkyti, ką blogai padarėjai. Nu, ir yra tokie lygiai. Tai ir su šitą emociją yra tokie lygiai, aš jau tik neprisimenu šitą konkrečią, bet reiškia, tu esi kažkur apie vidurį, jau yra neblogai. Nes blogai būtų, kada tu eitum ant kitų žmonių. Man blogai sekasi, tai visiems blogai sekasi. Taip, taip, sunaikinimo ir susinaikinimo. Tai tada galime prieiti prie klausytojų klausimų dar. Ir yra dabar Rolando klausimas, kuris parašė mūsų YouTube po community postu. Ir vienas iš šio dalių, kuriuos mes dar neatsakėm, yra įdomu, kaip sekasi išėjimo iš darbo priežastis, emocinis intelektas ir panašiai tarp skirtingų kartų žmonių. Tai mes kažkiek palėtėm Y ir Z, bet galbūt yra daugiau. Mhm. Aš apskritai esu tokia nešalininkė visokio kategorizavimo ir yra netgi tokių tyrimų, kurie teigia, kad apskritai skirstimas į kartas yra nekas kita kaip socialinė fikcija. Tai reiškia, kad, nu, pavyzdžiui, jeigu aš nesusikalbu su savo peraugusiu paaugliu, Z-as, ne, tai daug lengviau jam užklijuoti etiketę ir pasakyti, ai, čia tie Z-ai tokie. Vietoj to, kad peržiūrėčiau, žiūrėk, o kaip aš, ką aš turėčiau pakeisti savo elgesį, kad mes susikalbėtumėm. Tačiau taip, teisingumo dėliai reikia pripažinti, kad yra tam tikri skirtumai. Ne, ir tačiau man atrodo, kad kokią kartą be paimtumėm. Ar X-ai, tokie kaip aš, ar Y-ai, ar Z-ai, jiems yra svarbu emocinis santykis, emocinio santykio kokybė. Visi nori ir laukia tos pačios besąlyginės pagarbos, visi nori būti svarbus, visiems reikalingas tas ego masažas. Ar ne? Tik tai, aišku, klausimas, vėlgi to paties vadovo gebėjime, ir čia empatijos klausimas, pastebėti tų žmonių, na, su karta susijusius poreikius. Pavyzdžiui, tie patys X-ai tyrimai, sako, jie yra labai mėgstantis komforto būseną. Ne? Ir jeigu vadovas sako, nu, dabar kalbėkime apie vadovo komunikaciją su darbuotoju, vat, imsimės kažkokių tai naujovių, ne? Žingsniuosim, ten, lipsim iš komforto zonos. Tai praktiškai aišku, kad X-ai iš karto persijungs į selektyvų klausimąsi, nes jie linkia laikytis pastovumo. Tačiau jeigu tas pas vadovas pasakys, kad mes dirbome tam, kad dabar darytumėm sekantį žingsnį ir tada nauda kažkokia, ką mes gausim, va, tada bus situacija su amortizuota. Ne? Arba tie patys Y-ai, jie
dažnai kvestionuoja kažkokias vadovo mintis ar idėjas ar nuomonės ir na, būtų tikrai nebrandus vadovas susierzintų ir tas susierzinę žmonės daro kvailus sprendimus ir tas nekuria santykio, nekuria vertės. Tačiau jeigu įsiklausytumėm į žmonių nuomonę, priimtumėm ją kaip svarbę, ne, tai to užtektų ego masažui ne, ir judėtumėm į priekį. Tie patys zetai. Zetam reikia prasmės. Mano sūnus kažkada paskaitė Marko Tveno citatą, kuris yra pasakęs, sako, aš niekada neleidau, kad mokyklos lankymas trukdytų mano išsilavinimui. O, geras. Nepamiršiu šitos citatos. Ir paskui tas klausimas, o kokia prasmė mokytis kažką, ten mintinai žinoti kažką. Tai, bet vėlgi su zetais kalbant, irgi tai turėtų būti įprotis, netgi įgūdis komunikuoti prasmę, komunikuoti naudą. Tik dažnai einama lengviausiu keliu. Nu, žmonės turėtų suprasti, kodėl mes darom tai, ką darom. Tai iš vienos pusės taip, yra skirtumai tarp kartų ir iš kitos pusės vis tiek tai yra vadovo emocinės brandos ir vadovo atsakomybės klausimas. Kaip supakuoti žinutę taip, kad žmonės išgirstų. Kaip sakant, when you're having fun, time flies, tai laikas greit prabėgo. Mes iš tikrųjų buvome pasiruošę šiek tiek daugiau klausimų, nei spėjome užduoti. Tai ačiū klausytojai, jeigu išklausėte iki šio momento, tikiuosi jums buvo naudinga. Ačiū mūsų svečiai, Nomedai, už tikrai puikias įžvalgas. Ačiū. Nepaprastai dėkoju ir mums visiems ir visiems klausytojams linkiu aukštos kokybės gyvenimo laiką. Ir mes norėtume pranešti, kad padarysim šiokias tokias žiemos atostogas ir su kitu epizodu mes grįšim tik tai vasario mėnesį, tai turėsim dabar 2 mėnesių per trukėlę. Neišsigaskit, mes niekur nedingsim, tiesiog turėsim, patostogausim. Mums irgi reikia atostogų. Taip, nes 2 epizodai per mėnesį yra ką veikti. Tai ką, ačiū ir ačiū. Ačiū. Ačiū labai.